Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Rytas rodo rezultatus tada, kada jis turėjo savininką, kuris deda pinigus. Tai yra Vainauska. Visi kiti savininkai nelito neįdėjo. Nelito. Kali kalbėti, kad aš ten investavau, dalis vienas iš kito perpirkinio. Tai yra 10 000 eurų klausimas. Visi labai skeptiškai galvoja, kad šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Tai šitų planų nedetalizuosiu, nes yra visiškai tokie netradiciniai planai, kaip šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Man faina, kad tos idėjos jau sklando ir čia ir galbūt neties kai kurias panaudos, bet pasikartosiu. Jie neturi pagrindinio elemento, jie neturi pinigų. Perleisti už sąžiningą vertę subjektui, kuris pasiruošęs dėti pinigus. Tai yra jų. Galbūt noriu paankstinti tą transformacijos laikotarpį ir pirmą kartą padaryti to, ko dar nėra padaręs nei vienas Europos krepšinio sporto klubas žaidžiantis Eurolygoje. Sveiki, pirmadienis, ta tradiciškai su jumis sporto diskusijų laida O sportas, Mindaugas Brazys, Ervinas Katkauskas, čia bare O'Leary's, geriausiame sporto bare Vilniuje. Tradiciškai diskutuosime apie sportą. Na, uždavinėkite klausimus visos laidos metu, aš čia juos matau, pasistengsime juos atsakyti. Prieš daugiau nei pusę metų turbūt tokius nusistovėjusi Lietuvos klubinio krepšinio gyvenimą sujaukė Gediminas Žemelis, paskelbęs, kad na, po to, kai įsigijo areną, logiškas sekantis žingsnis yra stipraus klubo įkūrimas Vilniuje turbūt. Ir lyg ir visi jau buvo susitaikę su to, kad na, labiau bus kuriama nauja komanda, konkurentė Vilniaus rytui. Tačiau pavyko mūsų kūrybiniai komandai vėl pakalbinti Gediminą Žemelį. Jau netrukus laukite, pasirodys daugiau nei valandos trukmės pokalbį su Tomu Langviniu ir Gediminu Žemeliu laidoje Nematoma pusė. Ten šiek tiek tas paslapties šydas atskleistas. Nenoriu atskleidinėti detalių, negadinti jums tos tikrai įdomios valandos. Bet esmė tokia, kad Gediminas Žemelis jau duoda suprasti, kad yra linkęs ir netgi kaip gal geresnį išėti, bent jau aš čia tokią pasidariau išvadą, mato investavimą į Vilniaus rytą ir statymą to didelio klubo, kaip jisai sako, finansiškai pelningo klubo, būtent ant Vilniaus ryto, ne naujo klubo kūrimą, tai nebūtų naujas klubas. Ką manote jūs, aš noriu paklausti Mindaugai, kas apsiai geriau Vilniaus krepšiniui, Lietuvos krepšiniui, ar du stiprus klubai sostinė, tačiau besipjaunantis dėl, nežinau, savivaldybės pinigų, dėl tų pačių sirgalių, ar visgi geriau stiprus, finansiškai pajėgus Vilniaus rytas? Tokiam aukščiausiam lygiai miestui kaip Vilnius, tai dviejų komandų, manau, ir tada mes diskutavom, kad nebus vietos ir nebūtų buvę. Aš galvoju, jeigu Žemelis būtų sukurtų naują komandą, tai rytui turbūt reiktų tikrai trauktis iš to elito, taip galbūt jie galėtų likti tai čempionų lygoje, galbūt dar žemesnį šokio lygoje, žaisti LKL, bet tikrai nebūtų ta komanda, kuri galėtų būti tokio aukšto lygio, kaip kad galėtų būti Žemelio sukurta komanda pagal biudžetą, tą, ką jisai norėtų padaryti. Tai kad dviejų komandų tokiam lygyje Vilniui nereikia, tai čia faktas. Ir buvo ta diskusija ir tokia ir buvo, kad jeigu jisai sukurtų naują komandą, greičiausiai rytas turėtų atsitraukti, manau, neturėtų šansų. Dabar šito situacijoje, jeigu jie susijungtų, tai kaip ta problema ir išsispręstų paprasčiausiai, nes atsirastų vienas stiprus klubas ir antro tokio greičiausiai net ir nebūtų Vilniuje. Taip, bet būtų tas vienas galingas ir kuris tikrai, manau, žygiuotų, jeigu ne Eurolygo, tai bent jau Eurocape. Klausimas, kad ten situacija su ta čempionų lyga yra, kiek tas kontraktas yra pasirašytas ilgam ir kaip ten galima jį nutraukti. Tai ar Eurolyga dar pažiūrėtų, kai iš tos pusės ar norėtų susigražinti rytą į pas save, tai daug ten tų, aišku, irgi niuansų yra, bet kad vienas klubas stiprus tik ir gali būti šitą miestą, tai čia faktas. Pritarė, Ervinai, užtenka Vilniui vienos komandos ir kaip manai, kas privertė galbūt Gediminą Žemelį permastyti tą variantą ir gal pagalvoti, kad visgi na, naudingiau, realiau, optimaliau yra būtent investuoti Vilniaus rytą, negu kurti nuo nulio visiškai naują sporto darinį. Aš sakyčiau, kad dvi komandos tai galbūt ir gali būti Vilniui, bet tik tai klausimas, ar jos abi gali būti jau tokios labai konkurencingos ir kalbėti apie Eurolygą, apie Eurocupus ar tas pačias čempionų lygas. Mes atsimename, na, Sakalų, tarkim, buvo komanda, ar ne, jinai išugdė tikrai nemažai krepšininkų ir buvo tokia vieta, kur tas jaunimas galėjo atsiskleisti, tai aš kažkaip tai neatmetu galimybės, kad Vilniuje antra komanda galėtų būti tokia šiek tiek mažesnė, galbūt ne
konkuruojantį tiesiogiai su Lietuvos su ryto komando, o tiesiog galbūt daugiau kaip net ir turinti pamatą tokiam, na, jaunam tam vilniečiui, ar ne, kurių yra daug, kurie baigė krepšinio mokyklas ir kur irgi gali tenais pabandyti iššauti, o ne tik per pagrindinį klubą, tai čia į tą klausimą atsakant, bet šiaip žiūrint į viską, tai aš manau, kad Žemelio pagrindinė idėja, ar ne, tada, kai jisai kalbėjo čia tos pirmuosius kartus, kai išėjo visas tos naujienos į viešumą, na, tai buvo kalbama tuo metu, kai Rytas iš tikro išgyveno tokį turbūt vieną prasčiausių savo laikotarpių, buvo, na, visiškas bardakas klube, prasti rezultatai, matėsi ir trenerio neaiškios ten kažkokios tai vizijos ir taip toliau, na, ir visur buvo iš esmės vien tik tai skandalai, kažkokie pasikeitimai klube, išėjimai iš lygų ir taip toliau, na, ir toks visiškas chaosas atrodė klube, ir tada išstojo Žemelis, ir tada, aišku, tokioje situacijoje viskas atrodė, na, tikrai geriau daryti galbūt netgi naują, matant, kad jau šitas klubas kesta, bet iš esmės, kaip po to Rytas atsistojo ant tų kojų kažkiek, tai faktas, kad dabar daryti kažką naujo ir privilioti tą tokį tūlą vilnietį, kuris jau serga ten 10 ar 15 metų už rytą, tą visą fanų bazę atimti, na, yra iš esmės turbūt nelabai ir įmanoma. Galbūt per didelį laikotarpį, jeigu tu iš karto čia grandiozinė sukursi Eurolygos komandą, bet vėl, ar pas tavi iš karto į tą Eurolygos komandą, na, kaip tu neatsidursi iš karto po dviejų metų ten kažkur Eurolygoje iš nuo nulio, ar ne, visiškai, na, nežinau. Na, klausant Gervino Žemelio, jis ten panašu turi galvoje daug idėjų. Yra gal variantų, gali ten tapti remėjų, ar ne, Eurolygos galbūt pradžiai. Turkish Airlines bendrauja su Žemelio. Tai, na, kažkaip galbūt įmanoma sprog, bet vėl klausimas, ar pas tavi iš karto jau bus taip pilnos tos tribūnos, ar tu surinksi iš karto jau ten tiek žmonių, toks, na, nauneiminis iš kažkur tai atsiradęs projektas. Tai aš manau, kad ypatingas tas ryto buvo geras žingsnis, tas SKM-o prisiviliojimas, sakykim, tas bendradarbiavimas, kurį jie pradėjo. Čia iš karto buvo atimta galimybė iš Žemelio, nes jeigu būtų atėjęs Žemelis ir pirmas pasiėmęs, tarkim, SKM-o, kuris turi didelę masę, turi kažkokią tai ir tą bendruomenę, turi ir kažkokią tai, na, netgi ir fanų grupę jau gali pasakyti, nes jeigu tu pavadinsi komandą ten kažkaip tai, bet privesi prie to dar ir tą patį SKM-ą, kad ir naują kažkokį darinį, na, tu vis tiek turėsi jau nemažą kažkokią tai grupę žmonių, kurie tave palaikys ir jau paskui tave seks. Dabar tos durys jau kaip ir uždarytos ir čia manau, kad buvo pagrindinis iš tikro Dariaus Gudelio toksai kozeris, labai geras šachmatų partijos ėjimas, kurį jisai sužaidė ir dabar jau Žemeliui nelabai kažkoks ir lieka tas variantas kurti nuo nulio galima, bet reikalauja, man atrodo, per daug pastangų ir nebūtinai pasiteisins, o Rytas, jeigu ateitų į Rytą su didelėmis investicijomis, perpirktų už kažkokią ženklę sumą, tarkim, iš to paties Gudelio. Nes turbūt nelabai įsivaizduoju ir Gudelio, ir Žemelio kartu valdant klubą. Sunkiai aš įsivaizduoju. Čia nežinau net kokį pavyzdį palygint, bet, na, tikrai sudėtingai, man atrodo. O galėjo būti tas pirmasis Gervino Žemelio išstojimas, tos visos kalbos apie tą naują klubą, nes ten, na, ten nebuvo tik pasvarstymas, ten nebuvo matęs, kad žmogus turi planą, turi kažkokius paskaičiavimus, taip toliau. Nebuvo tai irgi savotiška pokerio partija, kaip ir blefas, na, Rytas turbūt klausė, ausis ištempė ir galvoja, na, nesinorėtų likti antrąją miesto komandą. Tai irgi čia toks gal vyksta ilgas žaidimas, kurio mes nežinom iki galo detalių. Sakai, kad truputį paskatint, ar ne, motyvuot kitus. Paprasčiausiai, galvoju, Žemelis padarė tai tokį savo žingsnį priekį, žiūrėjo, kas bus. Buvo keli variantai, jeigu Rytas nieko nedarytų, galbūt ir būtų tęsęs tą savo darbą. O dabar Rytas padarė žingsnius, gal kažkokius į tą pusę, kuriam yra gal Žemeliui palankus. Tai irgi, taip, aš galvoju, kad irgi kažkiek tai ten tos šachmatų, ten tų partijų, man atrodo, kažkokių tų ėjimų vyksta. Na, tai taip, čia dar ir plius turbūt vis tiek, kai tu įsigyji tą pačią areną, ar ne, kurią vis tiek norės disponuoti Rytas tuose karščiausiuose mačiuose, jie vis tiek turės kažkaip bendradarbiauti. Tai čia galbūt tau netgi iš arenos ar ne įsigyjimo pusės, tau reikia tą areną užpildyti, tau reikia tų renginių. Kas tau gali duoti pastovius renginius? Na, tai krepšinio klubas tau gali duoti tikrai labai daug, jeigu jisai yra tvirtas, ar ne. Paimkim, kiek Žalgiris per sezoną sužaidžia rungtynių Žalgirio arenoje. Na, tikrai daug tų rungtynių, tai tu jau turi tokią bazę, ant kurios tu gali statyti tuos pastoviai sukti renginius, tai, na, kažkiek galbūt ir, kaip sakai, inspiravo tą tokį, šiek tiek pajudino tuos nusistovėjusį vandenį kažkiek Žemelis, bet, na, dabar manau, kad jau vėl reikės žiūrėti jam kažkur tai dėliotis kažkaip tai kitaip, tas planas įvyko galbūt ne viskas pagal taip, kaip jisai įsivaizdavo. Tačiau pats Žemelis kalbėdamas, na, apie tai, kur turėtų žaisti tas stiprus Vilniaus klubas, dabar nevardinkim jokių vardų, na, nemato kitos lygos Europoje kaip tik Eurolyga, o visi juk žinom, Rytas kaip ir negalim gal to vadinti susipykimu, tačiau iš tos organizacijos išėjo, nuėjo į FIBOS organizuojamą čempionų lygą. Ar jūs įsivaizduojat, kad pasiruošęs Žemelis ne tik padenginėti Ryto skolas, kurios yra
bent jau jo žodžiais apie 3 milijonai eurų ir dar turbūt mokėti reikėtų kažkas baudas, jeigu norėtum tu išeiti iš čempionų lygos, tai ar tai nėra ta pagrindinė raudona linija, kad na, Rytas turi įsipareigojimų kitai lygai, ne Euro lygai? Aš nežinau ten tų įsipareigojimų ir sutarčių, kuriam laikotarpiu jie pasirašė. Aš jeigu gerai pamenu, tai buvo 3 metai kažkaip įvardinti, man atrodo, bet galiu ir apie 3 metų išnekėjo. Tai 3 metai ir pasibaigs su tuo naujo klubo ateimu, turbūt tai greičiausiai, jeigu logiškai mąstant, aš šitie ir nu, kiti dar turbūt priklauso. Mes su šitais jau čia nieko nebepadarysi, čia jau aišku, tie sezonai prasidės ir jau čia šitų metų mes galim neskaičiuoti, tai jeigu lieka vieni metai, tai vėl, na, jeigu tu pradedi ar ne kažką konstruoti, tai tu per tos vienerius metus gali kažką susikonstruoti ir jeigu po 3 metų tu gali išeiti, tai galbūt, bet klausimas, vat, būtent ar kaip Eurolyga pasižiūrės ar ne, ir aš net nelabai įsivaizduoju, ar Lietuvos rinka yra tokia pakankamai didžiulė, kad turėtumėm 2 Eurolygos komandas. Mums galbūt kartais atrodo tas toks burbulas ar ne labai didžiulis, bet iš kitos pusės na, mes matom, kad ir daug labai vilniečių važiuoja į Kauną ar ne žiūrėti Eurolygos rungtynių. Tai vėl, kaip pagalvoji, ar nebūtų tas toksai, na, neigiamas efektas galbūt ir abiems klubams, nes taip faktas konkurencingo Ryto galbūt kažkiek reikia Žalgiriui, nors Motiejūnas kažkada pamenu interviu savo pasakė, kad nelabai jiems reikia iš esmės, nes jie turi savo daržą Eurolygą ir nelabai jie čia ir dairosi, bet Lietuvos krepšiniui faktas reikia, bet tam tokiam bendram abiejų klubų naudai, tai vėl toks yra turbūt čia žiūrovam tai tikrai reikia. Lietuvos krepšiniui tai verkiant reikia, nes nu tikrai dabar jau ne tie finalai, kur būdavo anksčiau Rytas Žalgiris, kur būdavo ta kova, kur neaišku, tikrai kiek žaidėjai patopulėdavo tokios rungtynės, tai vis tiek tai yra kažkokia įtampa, atsakomybė. Matom, kad ta psichologinė problema pažaidėjus dabar rinktinėje buvo. Ir galbūt jam ir trūksta tokių va, derbių, kažkokių tais, tokių va, rungtynių, tokių kietų rungtynių, kur kovoji dėl kažko, kur pastoviai yra įtampa, kur net išeini žaidyti, galbūt yra, kad gausi iš sirgalių kažkokių tais negražių, ar tai pasakymų, tu vis tiek tu turi su tuo tame visame gyventi, taip ūkdosi charakteriai. O dabar mes Lietuvoje tokių dvikovų neturim. Jeigu yra finalas, tai jau ten daugiau mažiau viskas jau gailę metų yra aišku. Jeigu Rytas kažkiek truputėlį bando įkasti, bet tik tai čia būna vienos ar kelios rungtynės ir tuo viskas pasibaigia dėl visos serijos dažniausiai Žalgiris favoritas 100% ir tikrai nėra to tokio ažiotažo, kuris buvo anksčiau, nebūdavo tu kur. Netgi jau arenos nėra tiek pilnos. Anksčiau taigi būdavo viskas, jau Rytas Žalgiris viskas išparduota, tiek Kaune, tiek Vilniui. Tiek suvažiuodavo pusę Kauno ir tikrai ta būdavo, nu, jausdavai tą dvasę, tą kovą už kiekvieną centimetrą. Dabar tikrai to nėra ir aš galvoju, kad tam krepšiniui tikrai Lietuvos nėra gerai. Ir net taip pačiai Lietuvos rinktiniai tai nėra gerai, nes žaidėjai truputėlį nedaugo iki to lygio, kurio reikėtų. O jeigu žiūrėt grinai, tarkim, iš Žalgirio perspektyvos, tarkim, Mindaugai, tiesiog Žalgirio vyr treneris, ar reikia tų sunkių rungtynių ir vietiniai lygoj, kai tu turi krūvą Eurolygos varžybų, dažniausiai na, pavargę tie žaidėjai ir gal kokybiškų treniruočių norėtųsi ir tų lengvesnių rungtynių, kaip kad yra tarkim dabar, ar iš tikrųjų čia Žalgiriui ta kova ir vietiniam fronte dar kažko būtų svarbi? Aš galvoju, kiekvienam treneriui Žalgirio, kai tu vis tiek tau yra rezultatai, kuriuos tau reikia pasiekti, tau reikia LKL laimėti, tau reikia Eurolygoje tam tikrą lygį tą vietą pasiekti, tai treneriui geriau ramiau. Visą laiką treneriam yra, kad jam reikia vykdyti savo rezultatą, tai aš manau, kad turbūt treneriai galvotų, ai, nereikia, bet šiaip jeigu iš bendros žiūrintos perspektyvos visos šalies, tai manau tikrai būtų į naudą, kad atsirastų stiprus klubas Vilniuje. Dar vienas toks man labiausiai strigęs akcentas iš Gervino Žemelio to viso irgi pokalbio, kad na, jisai ne tik nusiteikęs įkurti stiprų klubą Vilniuje, tačiau jisai nusiteikęs įkurti, kaip sako, pirmą Europos istorijoje krepšinio klubą, kuris būtų pelningas, kuris, na, kur jisai netgi ragina verslininkus ne remti klubą, o investuoti į jį su mintimi, kad tie pinigai grįžtų. Kaip man Ervina, ar čia tiesiog karožinius akinius gražios kalbos, kur, na, čia padarysim verslą, čia viską laimėsim, užpildysim areną, reis žmonės ir mes uždirbsim. Realu tai manai ir kodėl tada, jeigu realu, to dar niekas nėra padarę? Jeigu nori uždirbti pinigus sporte, tai reikia kurti futbolo klubą. Vienintelis toksai variantas. Na, va, ta tokia nusistovėjusi. Tai čia paprastas. Bet NBA klubai. Gal reikia pradėti nuo stadiono, kurį reikia pastatyti. Tai duokit numerį, pasuksiu, Gediminui pasakysiu, ką reikia daryti. Bet šiaip, laukite interviu, Gediminui, ir apie futbolą turi minčių. Tai va, tai jeigu aš ir mastau, kad jeigu sujungsi su futbolu, ar ne, ir tarkim, paimk šalia savęs priglaus dar Vilniaus Žalgirį ir padaryk jį labai stipriu ir tada. Darba dink rytų. Ir
tada, ne. Stadioną pasistatyti pirmą reikia turbūt. Stadionas Kaune bus ten netrukus, Vilniuje irgi. Šiaip stadionai, iš tikrųjų, jeigu statytų ne valdžia... Kai tu sakai, netrukus bus, man kažkaip... Jeigu ne valdžia statytų stadionus, jie nėra tokie brangus, kaip atrodo, ten apie 40 milijonų eurų, 30 ir netgi gali pasatyti ir turėsi 10-12 tūkstančių labai padorų, gerą stadioną. Galėsi, bus bėduką už tiek pastatų. Panemunės tiltas už tiek pat buvo atnaujintas, bet čia jau kitas temas iš tikrųjų. Tarysim politinę laidą. Galėsim, gal žiūrovom patiks, reitingai bus didesni, žinai. Gerai, bet jeigu rimtai, pavyzdys NBA, Žemelis irgi NBA fanas, taip. Jis mato, ten klubai uždirba, ten klubai, kurių vertės buvo prieš, nežinau, 10 metų ir dabar lyginant, tai yra dešimtimis kartų padidėjusios, tai kodėl tas modelis negali būti pritaikytas ir Europoje ir kodėl, na, klubas negali tapti kaip toks pramogų koncentracija, kur eitų žmonės, mokėtų pinigus, pirktų atributiką, nežinau. Na, tai visų pirma, reikia reitingų. Ta prasme, nu, tai va, tai reikia, kad pirktų transliacijas, reikia, kad už transliacijas kažkas mokėtų didelius labai pinigus. Dabar už Eurolygos transliacijas, na, tie pinigai, sakykime, jeigu lyginsime su futbolu, yra vaikiški pinigai, taip tiesiai šviesiai galima pasakyti. Tai jeigu tu negauni iš transliacijų, jeigu tu negauni iš bilietų tiek daug, kiek tu tikiesi, jeigu tu negauni iš tų visų merchandise dalykų, ar ne, marškinėliai, kažkokie pakabukai ten futbolo klubo, mes žinom, ten perka viską, nuo raktų pakabuko iki, nežinau, ten patalinių namuose ir taip toliau, yra fanai, kurie miega ir labai laimingi, tai vat visi tie dalykai yra susiję ir aš manau, kad dabar mes vėl galim ką pamatyti, kas dabar turi, disponuoja didžiausiais pinigais Eurolygoje, disponuoja Barcelona, kuri yra remama futbolo klubo, Real irgi čia verkia, kad nebėra pinigų, ar ne, vis tiek perkasi vėl aukšto lygio žaidėjus, moka didžiulius kontraktus ir taip toliau. Bayernas vėl auga dėl to, kad yra krepšinio pagalba, bet nors dar palyginus, sakykime, Bayerne vokiečiai dirba kitokiu principu, ispanai tai dar dirba to tokiu principu, kur turbūt ir Lietuvoje dar dirbtų, kad tiesiog numeti kiek reikia ir dirbi, o ispanai ten taip mėto, vokiečiai kitaip skaičiuoja. Tas pats Zenitas, ar ne, iš kur atsiranda nuo futbolo klubo, tas pats CSKA, tai ten aišku visas jau toks modelis, bet irgi realiai daugiau uždirba futbolo klubas negu krepšinio. Na tai visi tie dalykai, sakykim, suponuoja tai, kad na, pats krepšinis iš savęs kol kas šiuo metu vienas negali išgyventi. Jeigu kažkada Eurolyga bus tokia kaip NBA, jeigu jinai dabar kyla, jeigu dar kokį penkmetį jinai tokiais pat žingsniais eis į viršų, galbūt atsiras kažkokie tai modeliai, tai galbūt Žemelis to tikisi, taip žiūrėdamas į priekį, kad kažkada tai gali būti tapti realu, nes na, palyginkim, kas dabar yra Eurolyga ir kas buvo prieš 4-5 metus, ar ne? Tai dabar rungtynių kiekis visai kitoks, transliacijų kiekis visai kitoks, populiarumas visai kitoks, žmonės jau ir iš tų tokių kažkokių ten Anglijos ar net Didžiosios Britanijos jau irgi pradeda domėtis, kas ten tas krepšinis, jau kažkiek irgi pradeda žiūrėti, jau lygos, jau kalbama apie komandą, galbūt Paryžiuje, galbūt Paris Saint-Germain'as tas pats kurs komandą, galbūt Londone kažkuris iš futbolo klubų turės komandą, tai va tie visi dalykai gali būti, kad išsiplėtos tas krepšinis iki to tokio jau didžiulio kontinentinio lygio ir tada gali uždirbti, bet dabar tai man tai yra, kad dabar uždirbtų, tarkim, po 2-3 metų, tai aš nematau variantų, čia yra na, tiesiog nerealu. Ar vienai paminėjai Paryžių ir Loną, tai Eurolyga jau senai tos rodo tos taip. Orus didžiulius, kad ta atsirastų komanda, tai paprasčiausiai gal to susidomėjimo tokio didelio nėra, bet pagal investiciją tai Eurolygai patraukliausi miestai ir yra būtent Paryžius, Londonas. Ir jie tokie miestai Europos, kurie yra įdomus ne tik europiečiam, jie yra įdomus viso pasaulio žmonėms pamatyti. Ir greičiausiai vietas ir yra, kad norint kažką pritraukti, mums reikia turėti žmonės, žaidėjus, kurie būtų pasaulinio lygio žinomybės, žvaigždės, o ne daleiskim Lietuvos. Nu, Lietuvos rinka labai juokinga yra, aš net neįsivaizduoju, kaip tu galėtum iš Lietuvos rinkos išlaikyti, dar turėti pelną. Tai man tai yra nesuvokiama, kad to reikia taikytis į pasaulinį lygį. O kad pasaulinį lygį pritraukti į Vilnių, nu, tai man taip irgi labai sunkiai viskas taip paišosi šitame paveiksle. Gerai, tarkim, įsivaizduokit, surenka na, gerą biudžetą, tarkim, jis irgi yra užsiminęs ir anksčiau, kad tarkim, pirmiem sezonam gal tas biudžetas netgi būtų didesnis, tarkim, 10 milijonų. Įsivaizduojat, va, kokią reikėtų suburti komandą, kad na, tą išlepusi Vilnietį atvesti areną, ar na, ten Gediminas Žemelis mini pirmo ryškumo Lietuvos žvaigždės, na, bet supraskim, Valančiūną su Saboniu tu nenupirksi žaisti Europoje, nes tai tiesiog viena metinė alga viršys visus metinius biudžetus. Ar yra dar Lietuvoje tokių žvaigždžių, kurių pasirašymas na, būtų kaip wow naujiena, kuri tą faną pririštų prie Vilniaus klubo, ar labiau tas būtų modelis eiti
penkiais stipriais legionieriais, o gal netgi dar daugiau legionierių. Na, lietuviai buvo reikalingi, čia faktas. Bet yra tokių, va, kurie dar... Nu, tai mes reikia tą rinktinę visą žiūrėti, tai turbūt jau po Valančiūno ir Sabonio, turbūt Marius Grigonis turbūt toks šalia jų eina. Apie Grigonį dar pakalbėsim. Bet žinom tą visą jo nemeilę Vilniui. Jo. Ir dar jeigu tai būtų ne naujas klubas, o vis tiek tai būtų tas pats rytas, tai ta nemeilė būtų dar didesnė nemeilė. Tai aš tai sunkiai įsivaizduoju, kad jį prisišauktum, kai jo daikai CSKA jo nori. Tai aš tai neįsivaizduoju su 10 milijonų biudžetų, kad galėtum Grigonių prisikviesti. Tai jeigu išleistum pusę biudžeto, tai nerealu man. Iš tikrųjų, tu dabar šiai dienai va, tų tokių žvaigždžių mes nelabai ir turim, va, tokių, kurios patrauktų, ne, nu, lietuvių galbūt kažkiek tais taip. Kažkiek nes jų didžioji dalis bet... kauniečiai ir nežais už Vilniaus klubą. Jo. Valančiūnas nebent po 10 metų kaip savas, žinai, grįžtų. Gerai, gal tokį, ką sakyčiau, Roką Gedraitį galėtum prisivilioti, nes vis tiek jisai čia tas dėjo tos pamatus, vis tiek kažkokius būtent Vilniuje galėtum kažkiek tais pritraukti. Nu, bet tai ar tai yra pačio to ryškumo didžiausia žvaigždė pastų. Jau Europos lygius net nėra tokia, tai jo pasaulio, tai čia reiktų galbūt kažkokių tai tikrai tokių vardų, kažką tai iš NBA, ar tai Eurolygos kažkokių keletą bent jau tokių vedančių žaidėjų, kurie turėtų tikrai žvaigždės statusą ar vardą, tai galbūt tai ir galėtų. Bet, Amaras Staudamaris, mačiau, sakė, vėl nori grįžti į krepšinį, vėl treniruojasi. Supraskit, nuo 10 milijonų jau Eurolygos, tai visais maštabais tikrai tai būtų apatinė komanda Eurolygos, tai nebūtų... Nu taip, čia Žalgirio biudžetas iš esmės yra, tai labai panašus, ar ne, tai čia labai net mažesnis turės Žalgiris, tai čia nėra kažkokių staigmenų, tau reiktų turbūt vis tiek jau apie 15, turėti 20, kad tu jau galėtum jau čia kažkokias tai tokias top žvaigždės, ar ne, bent jau vieną kitą prisivilioti jau Eurolygos mastu, bet vėl, ar daug kas labai nori važiuoti naują klubą, niekam nežinoma, taip toliau, na... Na, jeigu tai Vilniaus rytas, tai nebūtum... Na, jeigu Vilniaus rytas, tai, bet vėl Vilniaus rytas ar jau ten europinių kažkokie, jeigu tave ten kviečia koks Milanas ar Stambulas ar dar kažkas, tai turbūt tu vis tiek rinksis tenais tą savo kelią, bet na, čia jau mes taip labai toli hipotetiškai aišku žiūrime, bet faktas, kad įmanoma kažką tai padaryti, na, jeigu tas senasis rytas ar ne atrasdavo tokius žaidėjus, kaip ten Frederikas Hausas atvažiuodavo, Karemas Rašas kažkada atvažiavo, tai na, reiškia, reikia tik tai geros sporto vadybos ir tu gali kažkaip tai pritraukti tas žvaigždės galų gale praėjusį sezoną, ar kažkas būtų pamastęs, kad tas pats Gaudlukas ar ne atvyks į rytą, tai irgi niekas apie tai negalvojo. Na, tai čia tokie geri sporto vadybos pavyzdžiai, kur jeigu tu įdarbinsi žmonės, kurie tikrai yra geri, žino savo tam versle, yra stiprus ir tu dar duosi jiems finansus, kas nu vis tiek 10 milijonų, tarkim, biudžetas, tai Lietuvos tuo, sakykim, tokiu mastu jis vis tiek yra didelis, nes tu paimk tą patį biudžetą Vokietijoje ar Prancūzijoje, tai tu ten sumokėsi daug daugiau administracinių mokesčių, ten daug daugiau kainuoja tie patys darbuotojai. Tai kažkokie tokie klube, na, negali pasakyti ten eiliniai, bet na, eiliniai administracijos darbuotojai, ar ne, paprasti tie darbuotojai, jie kainuoja Vokietijai turbūt 2-3 kartus brangiau nei Lietuvoje, tai vėl tavo tas biudžetas kažkiek mažiau, tau lieka daugiau pinigų žaidėjams konkrečiai, o ne tik išleidi visiems kitiem dalykam. Žiūrovams, žiūriu, labai patiko tavo pasvarstymas, kad na, iš futbolo reikia daryti pinigus ir čia daug pasiūlymų, kad Džemelis galėtų perimti Žalgirį, padidinti biudžetą, išeiti Čempionų lygos grupės. O įdomu, su Vilma Venslovaitė negalėtų dirbti kartu Džemelis. Čia turbūt panašiai kaip ir ar su Gudeliu galėtų. Nu, ne, aš galvoju, kad stiprus. Gal dabar da bus stiprus, bet šiaip Vilma gal arčiau aš raščiau, kad rastų kažkokius sankirtas. Povilas Orientas masto, kad Džemelis būtų tas žmogus, kuris galėtų švinių išklybinti iš jo kėdės ir apskritai tą futbolą bandyti statyti. Na, bet matot, Gediminas Džemelis yra didelis krepšinio fanas. Ir turbūt čia bus futbolos antras žingsnis galėtų būti jo kelyje. Tai žodžiu, paliekam kol kas šitos reikalus, visiems labai rekomenduoju pažiūrėti pilną interviu, išgirsti daug dalykų, išgirsti ir apie biudžetus ir panašiai. Mindaugai, paminėjai Marių Grigonį. Skaičiau neseniai Roko Pakėno berods interviu su Mantu Kalniečiu, tai beveik juokiausi balsu, kaip Kalniečius pasako, neseniai sutiko pajūry Marių Grigonį ir priminė istoriją, kaip prieš porą metų pats Grigonis papasakojo, kad jį kvietė Maskvos Chimki, tačiau jis pasakė, su Švedu aš tikrai nežaisiu. Ir atsisakė to Chimki kontrakto, tai Kalnietis, kaip pats sakė, irgi juokėsi balsu sutikęs Grigonį ir panašiai. Tai okei, kaip dabar įsivaizduoji tą žaidimą? Ten yra
Grigonis, yra Danų Liunbergas, ne, yra Klaiburnas ir dabar yra Aleksejus Švedas, žmogus, kuris nori turėti kamuolį visada. Dar Pangas, jis kalbama, kad gali irgi būti. Jiem Pangas, jiem dar kažko. Ar gali Švedą suvaldyti Tūdis, nes kalba apie 3 metų kontraktą, tai nėra kažkoks trumpas pasibandymas, tai yra turbūt milžiniški pinigai, jeigu ten girdėjom, kad Grigonį už 3 metus kiek ten tiksliai, apie 4 milijonus. Apie 4 milijonus, taip. Tai Švedo, aš nežinau, 10 turbūt. Tai ar mes Net, gal Grigonį Žalgirį paskolins? Ar reikia komandai tiek žaidėjų? Mes grįžtame, atsimėjau, kažkada mes lyginom Švedą su Maiku Džeimsu ir kad mes tai lyginami žaidėjai būtent pagal žaidimo stilių, jie tokie atakuojantis, nėra tikri žaidėjai ir panašiai kuriantis savo kitiem. Ir mes jau kalbėjom, kad Džeimsas yra aukštesnio lygio visom prasmėm žaidėjas už Švedą. Ir matėm, kad jisai nerado, būdamas aukštesnio lygio, jokio kontakto su sunkiai rado trenerių kontaktą, buvo galbūt mėnesis tikrai geras, po to vėl grįžo į tas pačias problemas ir teko išsiskirti. Tai čia dar turim blogesnį variantą, tokią kopiją, kuri dar yra blogesnė. Ir aš galvoju, kad čia turbūt tikrai nebuvo trenerio sprendimas, čia turbūt galbūt... Bet ar gali daryti tokį dalyką, neatsiklausant, čia visiškas veido pakeitimas komandos? Rusijoje yra ten kitos taisyklės, tai ten greičiausiai galbūt kažkas pasakė, paprašė ir taip toliau. Bet aš tikrai labai sunkiai matau tą visą situaciją, nebent treneris labai griežtai statys Švedą į vietą, ne, tų minučių nebus 30 kamuolio rankose, nebus kiekvieną ataką, nebent jis tą sugebės. Jeigu jis to nesugebės, tai mes matysim tikrai panašų scenarių kaip Chimki, nes dar Džeimsas gynybą galėdavo kažkokią tikrai solidesnę duoti, nes o ta, ką Švedas gynasi, nu, tai yra tikrai baisu ir liūdna iš kitos pusės žiūrint. Tai jau Grigoniui bus sudėtinga, jau jeigu nebus derinių, jeigu kamuolys iki jo nedais, tai galbūt jo, bet iš kitos pusės Švedas mėgsta asistus daryti, jam asistai reikalingi toj statistikoje, tai aš manau tą vieną, tą laisvą metimą kažkokį, tai jeigu Grigonis galėsime, tai jisai tą kamuolį gaus, bet tai čia pačią kūrybą, tai jau Švedas bus turbūt tas žaidėjas, kuris norės būti su kamuolio, o ne Marius. Na čia, tu sakėjai, iš nuomos, tai aš manau, kad Ūlė sugrįžo po metų pigiau, tai gali ir čia turbūt būti tas toks kambekas, jeigu čia tokie susirinks vyrukai, kur nelabai norės dalintis kamuolį, bet aš dar atkreipčiau dėmesį, kad na, Džeimso tai pagrindinės problemos būdavo ta užklasinė tokia veikla, jisai aikštėje, tai viskas buvo su juo gerai, Tūdis aš manau, kad nesiskundė ir pergalėsėjo ir taškai ir jisai tą žaidimo modelį, ką žaidė, manau, kad į Tūdžių iš esmės tiko, jo būdavo ten problemos, kad jisai nori kažkur ten iškristi, jo neišleido, dar ten kažkokie, na, o Švedo pagrindinis tai problemos būtent aikštėje yra toks atrodo iš to žiūrint, kad na, Švedas yra tas žmogus, kuris ima kamuolį, daro ką nori, yra nelabai valdomas, nelabai treniruojamas, bent jau už paskutinių metų, ką mes matėme. Tai man va čia dar bus įdomu, kaip iš tikro Tūdis ten, kaip elgsis toje situacijoje, nes aš manau, kad na, mes vėl pamatėme iš to, jeigu treneris liko, žaidėjas, kuris jam netiko, išvyko, tai mes matome, kaip ir CSKA, ar ne, turbūt labiau turi tą modelį, kad treneris yra viršesnis šioje situacijoje, o ne kažkokia klubo žvaigždė. Aišku, tas Švedas CSKA vėl yra reikalingas, CSKA visą laiką nori turėti geriausius rusus, ar ne, jiems reikia tų rusų kažkiek turėti, tai čia va, kaip susidėlios iš tikro tas modelis, faktas, kad galbūt ir pats Švedas nelabai galbūt gali savo nuleisti kažkiek tą kartelę, suprasdamas, kad na, nelabai gal jisai jau nori kažkur važiuoti, jam ten patogu yra namuose gyventi ir taip toliau. Bet jau tą turbūt senai supratom, kad jisai na, linkęs Rusijai būti. Taip. Taip pat apie dėmesį jau gale, kai Chimkos jau ten buvo visa situacija aiškiai, jis išvykos rungtynių nežaisdavo. Jis net ne su komanda nevykdavo išvykos rungtynės. Tai žaisdavo tik namų rungtynės. Tai gal kažkas pastebėjo tą dalyką. Ten paskutinės kažkiek kelios rungtynės. Tai irgi jau pasako, kad namai jam kurio namai yra. Žinant Grigonio charakterį, tai jis irgi ne iš tų žaidėjų, kuris na, jis žino savo vertę. Jisai prieš pasirašydamas, kaip ir pats kalbėjo, kad na, turėjo pokalbį su treneriu. Kokia jo rolė, jis įsivaizduoja, kad žaisto kamuoliu, na ir jeigu ten darysis tai, kas darėsi pastaraisiais metais Chimkose, Grigonis nebus tas, kur nutilės, tikrai ten pasakytų nebus. Ir Švedui savo nuomonę. Aš manau tikrai, kad jisai tokiam Švedui nenusileis, kas liečia visą Marius, nes jis aplamai pas jau turi, tu nelabai yra gyvenime, jisai ta toks eina, kad žino, ką turi daryti, turi tavo nusistatymą nuo vaikystės iki dabar ir jisai kategoriškas ir aš manau tikrai, jeigu matys, kad kažkas ne taip vyksta, jis tikrai nebus tas, kur tyli. Galbūt ne žiniasklaidai, bet kad ten per treniruotės ar per rungtynės, kad manau tikrai pasakys.
Kiek manai laiko švedas įžais, tris sezonus įžais už CSKA, kaip kad kontraktą pasirašė? O, čia tai iš karto. Arba jau iki kalėdų. Aš irgi galvau, argi pradžiai reiktų maždaug tą tokį dėti 50-50 iki kalėdų ar po kalėdų, o tu iš karto be tris metus išnekėt. Kam su tokiais tokius ilgus kontraktus pasirašinti, aišku, turbūt, ar buvo įdomu konkurentas CSKA? Aš galvoju, čia nereikia žiūrėti krepšinį, aš manau, čia ta... Čia politinis nuansas yra, taip. Kažkur tais kaip anapus, tai jinai ten kažkur ir yra, ir galvoju, čia turbūt vis tiek yra giliau negu tik krepšinį. Aš manau, kad VTB lygoje švedas bet kokiu atveju gaus tą savo minutės, darys tą savo statistiką, ten tam įtūdžiui turbūt nelabai ir įdomu, kas ten vyksta toje VTB lygoje, svarbu laimėti ir tos rungtynės, ir mes matom, kad jie rusai žaidžia ten daug visose klubuose, Eurolygoje žaidžia gerokai mažiau, VTB žaidžia visai kitokį minučių kiekį, ten yra tos kvotos, nors dabar matome, kad futbole jau kaip ir naikinama legionierių ta kvota, sakykim taip, jau nusprendė, kad futbolas loto labai kenčia Rusijoje ir dabar jau keičiasi taisyklės, tai... Na, bent jau nepadėjo Rusijos futbolui tos kvotos. Na, taip, ir aš manau, kad matant ir krepšinę situaciją, matant, kad klubai trys Eurolygoj buvo, okei, dabar ar ne, vieno nėra, bet buvo trys klubai Eurolygoj, žaidė tikrai gerų lygių, praėjusį sezoną du klubai pateko į top 8 ir ten varžėsi tikrai ir tas pats Zenitas, na ir tu, kai sudėdi tuos visus faktus ir tu vis tiek Rusijos rinktinė yra, na, dugne, visiškai, sakykim, tokios Europos vidutiniokai, net nepavadinčiau, kad stiprus vidutiniokai, visiškai turbūt vidutiniokai. Tai čia turbūt irgi kažkoks kontekstas yra tame ir yra racijos, kad tie legionieriai, tie limitai, ties tokios šiltnamio sąlygos vietiniams sportininkams, tiek futbolininkams, tiek krepšininkams, jos ir nėra naudingos, bet aš manau, kad na, vis tiek, kaip sakyčiau, VTB, jisai gaus savo minučių, o Eurolygoj, tai va čia ir priklausys, ar nekils kažkokių konfliktų. Ar labai konfliktiškas yra švedas, kažko tai neteko labai girdėti, kad jisai labai konfliktuotų, tai jeigu jis ten turės savo 10-12 minučių per jas ten ar 15, per jas darys ten savo reikalus, ne mes 25 metimų kaip Chimki, tai gal visiems ir viskas ten bus gerai, matysim. Mindaugai pritarė Ervino piešiamai roliai švedui, kad 10-15 minučių ar labiau toks žaidėjas tokiu kontraktu, kur bus pagrindinis, nežinau, 30 minučių. Net nežinau to kontrakto, iš tikrųjų. Bet kontraktas kalbama, kad nėra labai įspūdingas, tikrai ne Chimki ten tos sumos. Aš galvoju, kad turbūt gal irgi jau mato švedas nenorėjo nusileisti lygyje, gal turėjo nusileisti piniguose, gal kažkas tai tokio ir įvyko, nes sunku pasakyti. Bet kad rolė bus kitokia negu Chimkuose, tai manau tikrai kitokia, nes nu, vis dėlto to tikslai CSKA visą laiką yra aukštesni negu Chimki. Ir tas rezultatas yra svarbu ir manau, kad nu, treneris tikrai jau ir bandys statyti vietą, nes nu, matėm ir su Džeimsu irgi nebuvo. Nebuvo tai tik tais problemos už aikštelės ribų, nes jau paskutinis buvo lašas, tai kaip po 3 minučių jisai buvo pakeistas, buvo grinai priekaištai, matėm, kad jam konkrečiai išsakyti. Ir jis buvo iš viso patrauktas į šoną tose rungtynėse ir po to jau jo nebeliko iš vis komandai. Tai reiškia, problemos buvo ne tik, buvo reiškia, ir aikšteliai kažkiek tais. Tai, bet treneris matom su to kovoja, tai manau su švedu irgi greičiausiai kovos. Kiek jam ten leis kitos aplinkybės, kiek Chimki, atsiprašau, CSKA valdžia kiek leis. Tai čia kitas klausimas, bet kad nu, bent jau bandys statyti vietą, tikrai bandys. Dabar mes išeisime į trumpą reklaminę pauzę, netrukus po jos grįšime ir aptarsime kitus krepšinio reikalus, paskui dar bus futbolo ir dar kitų sportų, likite su mumis, tuoj grįšime. Top Sport – kazino! Lošimo automatai! Top Sport – kazino! Lošimo automatai! Top Sport! Dalyvaudamas azartinėse lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Rytas rodo rezultatus tada, kada jis turėjo savininką, kuris deda pinigus. Tai yra Vainauska. Visi kiti savininkai nelito neįdėjo. Nelito. Kali kalbėti, kad aš ten investavau, dalis vienas iš kito perpirkinio, tai yra 10 000 eurų klausimas. Visi labai skeptiškai galvoja, kad šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Tai šitų planų nedetalizuosiu, nes yra visiškai nu, tokie netradiciniai planai, kaip šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Man faina, kad tos idėjos jau sklando ir čia ir galbūt neties kai kurias panaudos, bet pasikartosiu. Jie neturi pagrindinio elemento, jie neturi pinigų. Nu, perleisti už sąžiningą vertę subjektui, kuris pasiruošęs dėti pinigus. Tai yra jum. Galbūt noriu paankstinti tą transformacijos laikotarpį ir pirmą kartą padaryti to, ko dar nėra padaręs nei vienas Europos krepšinio sporto klubas žaidžiantis Eurolygoje. Vėl grįžtume, paskaičiau kažkiek jūsų klausimų, dar galima šiek tiek pasilikti prie švedų ir CSKA temos. Augustas V. klausė,
Kas geriau, švedas ar pangosas? Nu, tarkim, CSKA būtent šitai komandai. Aš galvoju, pangosas daugiau duotų komandai negu švedas. Šiaip galbūt, jeigu taip įmant tik vieną ir kitą vertinant, tai švedas turi daugiau tiek. Nu, tarkim, paskutinę ataką gal duoti kamuolį švedui taip, geriau? Jeigu susikurti pačią metimą, tai manau, kad švedas, nes jis, nu, jis pagal vien, tai pagal tą ūgis vis tiek jis yra aukštas žaidėjas su kamuoliu, techniškas žaidėjas, gana gali greitai išmesti. Manau, taip, bet komandinė prasme, tai manau, pangosas turi galėtų duoti žymiai daugiau. Dar turim klausimą, ar CSKA rūbinė išliks vieninga, turint tiek daug žvaigždžių, kaip man Ervina, ar apskritai manoma padaryti tą gerą rūbinę, kurią, tarkim, Kauno Žalgiris visada akcentuoja, kai, na, supirkti geriausiai savo pozicijų žaidėjų, ten turbūt nebeatsižvelgiama dažniausiai būna į tuos charakterių ypatumus. Na, kažkiek vis tiek, aš manau, kad žiūri, galbūt ne visi klubai, ne visi treneriai, bet čia nuo trenerio dar turbūt priklauso, kiek treneris turi laisvės, tai treneriui aš manau, kad svarbu tie charakteriai, nes jeigu tu turėsi daug tokių žmonių, su kuriais tau neišeis ten susitarti ir kiekvienas kažkaip žiūrės į savo tik tai ar ne tą pintinę ir bandys krauti tik taškus savo, ne komandai, tai man atrodo, tada nebus labai gerai. Tai aš manau, kad vis tiek atsižvelgiama į tuos charakterius, o šiaip, nu, nežinau, kad nėra labai daug pasikeitimo tam CSKA dabar, ar ne, tas pats na, Grigonis, aš nemanau, kad jisai atėjęs kažką labai ten gadins, man atrodo, toks kaip tik Grigonis galbūt yra klijuojantis žmogus, taip, jeigu jam kažkas nepatinka, jisai pasakys, bet tuo pačiu jisai yra tikrai linksmas, jisai yra visą laiką tam kolektyvo, vienas iš tų tokių užvedančių kolektyvo žmonių, visą laiką emocingai reaguoja ir į savo veiksmus, ir į komandos draugus, tai aš nemanau, kad čia kažkas su juo gali būti problemo, daugiau žiūrint, na, tai vienas švedas, kiti CSKA kaip ir nariai ten jau visi apsišlifavę, tai ten koks Klaiburnas man šiaip netgi, nors atrodo viena iš didžiausių Eurolygos žvaigždžių, bet atrodo toks visiškai neprobleminis, niekada nekelintis ir visą laiką pasiimantis tą vaidmenį, kada jau reikia komandai, o ne tada, kai jisai pats vat, užsimaniau, jisai gali būna rungtynių, kai būna ten su savo 8-10 taškų ir patenkintas, nėra jam jokių problemų. Reikia tada jau imtis lyderio vaidmens imasi, kai tam reikia, arba kai yra būtent akcentuojama tada, kad per trečio numerio poziciją jie ten turi skilių varžovų ar ne, ir mes matom, kad Klaiburnas tikrai daug prie yra komandų, kur Klaiburnas labai gerai pasinaudojo tom problemom, bet kad jis jau ten temptų tą paklodę ant savęs, tai taip tai tikrai nėra. Dažniausiai tie visi konfliktai tarp žvaigždžių, jie būna, kai komandos galbūt nėra dar tos pačios topinės, kai tu susirenki galbūt neblogą biudžetą ir tu esi gal vidutiniokas. Na, kaip Chimki pernai, ar ne? Kuris kovoja ir kureliai žaidėjai galbūt turi dar algas, kurias galėtų pasikelti ir jie, kurie dar norėtų vat, būti būtent CSKA, Realia, Barsoj. Ir va ten tu turi keletą tokių žvaigždžių, šiuo 2-3 ir jiem tada pasidaro aktualų statistika ir va tada prasideda tie kamulio nepasidalinimai ir ten tie galbūt net ir konfliktai rūbinėse. CSKA jau yra viršūnė, sakyčiau, jau Eurolygos viršūnė, dauguma žaidėjų jau pasiekė CSKA lygį, jau jie kaip ir yra savo kaip ir pike, arba jau tam pinigai, kurie uždirba, tai jau yra vos ne jų maksimas, ką jie gali uždirbti. Ir jau jie ten turi, dažniausiai jie ten susitaiko su savo role, kaip ir Klaiburnas, kaip matėm, tikrai jisai yra tokio lygio, jisai, pradžiui, prie Džeimso, jisai galėdavo būti šalia, jis tikrai galėdavo žaisti be taškų, gintis galėdavo, pastovi jisai būdavo tas žaidėjas, kuris spaudžia kamuolį, atrodo, kaip polimo žaidėjas. O švedas gali gintis, ar jis tiesiog nenori gintis, kaip atrodo, žiūrint? Nu, dabar sunku pasakyti, kai tau 3 metus nebandė gintis, ar jisai gali gintis ar ne, kaip tiek laiko nežaidė, bet... Greičiausiai kiekvienas gali kažkiek pasistengti labiau, bet matėm, kad jis to intereso nelabai turi, nes kam oikvoti energiją, kai tau irgi, vat švedui buvo tikrai Chimkose statistika, matės, kad tikrai ir aktualu buvo. Ar jam tai bus CSKA, vat sunku pasakyti, galbūt tai yra jo paskutinė stotelė, galbūt jis tai norės laimėti Eurolygą, galbūt kažkiek tai užbaigti savo karjerą būtent taip, tai gal matysim truputėlį kitokį švedą. Bet šiaip tai aš vat sakau, tos žvaigždės, kai jos jau ateina į tą aukščiausią lygį, faktas, kad kažkiek irgi žiūrima į tą psichologinę pusę, bet jos jau truputėlį nurimsta, jų ta rolė pasidaro mažesnė, jie su jie susitaiko, nes nu, faktas, jie visi nori ten išlikti, kad tos pinigus gautų ir tie konfliktai kartais jiems gali tik pakenkti. Taip, kad aš manau, kad ten va, tokiam CSKA nėra labai didelių problemų, kas liečia būtent tą visą psichologiją ir tą mikroklimatą. Na, bet kokiu atveju, jeigu laukiame naujojo CSKA sezono dėl Marius Grigonio, tai dabar turbūt laukiam dar labiau įdomu, kaip sutilps tos visos žvaigždės. Grįžtame į Lietuvą. Vilniaus Rytas, na, turbūt iškovojo svarbiausią tarp sezono pergalę, prasitęsdamas kontraktą, nepabėgo Arnas Butkevičius, taip ir lyg buvo tikėtasi. Margiris Normantas taip pat pasirašyta, jau galima sakyti, kad Rytas jau tokį branduliuką suformavo buvo, Butkevičius, Normantas, tai bus 3 kertiniai vedantys žaidėjai Ryto.
Margiris, su Margirio turbūt čia buvo ir buvo klausimas, Bičkauskas ar Margiris, nes labai iš tikrųjų panašaus stiliaus žaidėjai tokie, nu nėra tikri žaidėjai, būdo tokie daugiau kombiniai. Ir, nu, Margirio tas augimas vis tiek, jisai Vilniaus sistemų žaidėjas, tikrai visą laiką jis tą meilę Vilniui demonstravo būdamas ir fanai jį mėgo, tai aš taip, kad Margiris turėtų grįžti į Lytą, aš taip ir galvojau, tai turėtų būti logiškas ėjimas. Ir faktas, kad neliko vietos Doviui Bičkauskui ir turbūt tas pliusas buvo dėl to ir nepratestas, grinai dėl to Margirio sugrįžimo. Greičiausiai, aišku, ir kaina Margirio yra paaugus jau, tai turbūt nebegalėjo dviejų tokių panašių žaidėjų išlaikyti. Tai čia vienas, o Arnas, kaip apie Arną ir kalbėjom, nu, tai žaidėjas, kuris kapitonas komandos ir tas tikrai galėtų būti veidas ir manau ir bus toliau veidas komandos ir tai žaidėjas gal ne tiek krepšinio prasme, bet kiek aplamai visų jo savo buvimu, jisai daug duoda komandai, nes tai turintis tokia irgi gana tvirtą nuomonę, turintis puikus supratimą į gyvenimą, turintis vertybės. Ir kuris gali pasakyti žodį, būdavo tikrai, jeigu visą laiką prisipažins, jeigu suklydo, tikrai toksai kaip kapitonas, manau, tikrai labai gerai būtų ir aš labai norėčiau, kad būtų komanda sukomplektuota taip, kad jisai vėl galėtų grįžti į savo poziciją, į savo tą trečio numerio poziciją ir dar parodyti, kad jisai tikrai gali žaisti taip, kaip jisai žaidė prieš 2 ar 3 metus. Berods, na, jeigu kalbėtų apie komplektaciją toliau ryto, iš žaidėjai sekantis turėtų būti taikinys ir čia matau daug žiūrovų klausė, kelis kartus minima Kariniausko pavardė. Tai faktas dar vienas pajėgus lietuvis, kuris turbūt galėtų žaisti tame lygyje, kaip manai, ar tiktų rytui Kariniauskas, o prie to, ką matai dabar, ar tai būtų žingsnis į priekį, ar geriau reikėtų, na, mažo ir aštraus, kaip ten sakydavo Jasikevičius. Šiaip tai mažo ir aštraus irgi labai reikia to skorerio rytui. Šiaip Kariniauskas tai vis tiek tiktų tai komandai, dar vienas lietuvis, dar vienas aukšto gero lygio lietuvis, tai viskas tikrai yra, na, aukštame lygyje čia, bet kalbant apie tai, kad reikalingas dar skoreris, tai, na, bet kokiu atveju jisai yra reikalingas, o aš galvoju, kad jeigu, tarkim, tarp Kariniausko ir jeigu kokio, na, kai mes čia jau kalbėjome kažkada, tai iš Vefo Olmaną, ar ne, traukėme irgi į tą sąrašą, kad panašus toks žaidėjas, kuris galėtų rytoj būti naudingas ir augantis įdomus visai talentas, tai galbūt aš rinkčiausi galbūt ir Olmaną, žiūrint į tą, kad jis gali užimti galbūt, na, ir to skorerio, ir to įžaidėjo galbūt pozicijas, bet tuo pačiu ir Kariniauskas, kaip ir Mindaugas prieš tai čia kažkada kalbėjom, užsiminė, kad, na, ne vienoje pozicijoje gali, ar ne vieną poziciją uždengti, gali būti toks all-around visur reikalingas žmogus, kurį įdėsi, ten jisai duos, plus tikrai gero IQ krepšininkas, tai aš manau, kad realiai rytui reikia turbūt Kariniausko plus dar vieno žaidėjo, o ne rinktis iš Kariniausko ir kažko, jeigu tu sieki kažkokių tai aukštesnių tikslų. Aš pritarsiu Terminui, kai tu žaidėjas, kuris gali žaisti per 3 pozicijas, tai jisai bet kokiu atveju reikalingas bet kuriai komandai. Ir jeigu yra laisvų pinigų ir variantas pasiimti tokį lietuvį, tai manau tikrai būtų svarstytinas. Bet faktas, kad jiem reikia tikrai, ar tai tik pirmo, ar tai pirmo, antro, gal sakyčiau tokio, nu, to kombinio žaidėjo, kuris galėtų per tas dvi pozicijas, kuris žaistų su kamuliu, kuris kurtų, kuris būtų agresyvus, ta, panašiai kaip... Apie Žalgirį kalbėtume turbūt tą patį, sakytum irgi, būtent abiem dabar komandom trūksta... Trūksta Žalgirį, sakyčiau gal kokių net dviejų trūksta tokių net, man taip aš galvoju, kad... Po Norisą Kaulą kiekvienai komandai. Tai vat, aš manau, kad daugiau tokio žaidėjo, kad ir Kariniauską pasimtų, manau, vis tiek reikalingas toks žaidėjas būtų. Taip kaip Gaudelko stiliaus, bet galbūt net, sakyčiau, jaunesnis, fiziškesnis kažkiek. Tai manau, kad čia yra numeris vienas, ką jie turėtų ieškotis. Turim dar ir kitų LKL komandų fanų. Klausiu irgi čia gana šviežia naujiena, tai Mindaugo paklausiu. Ką manote apie Juliaus Jūciko persikėlimą Neptūną, ar jis ten pritaps, ar tinka Neptūno žaidimui toks žaidėjas? Dabar ta priekinė Galdikas ir Jūcikas. Galdiką jie paleido. Ai, paleido. Taip, taip. Galdikas, čia greičiausiai ir buvo. Na, bando jie paleisti, dar nenutraukė sutartį, bet iš esmės... Bet aš manau, kad... į Garždus ten bent jau kiek mačiau, kad kalbama. Ai, supratau, visgi krepšinį žais gerai. Tai va čia greičiausiai... Gal į Gargždus, o tai iš Gargždų ateina į Seimą, yra kas ir ateina. su Juliaus tą karjerą tikrai vienu metu atrodė labai gražiai, ir ryte žaidė ir atrodė, kad, nu, tikrai turi fizinius įspūdingus duomenis, turėjo aš dar nuo jaunystės, atsimenu, jeigu tam kažkas, nežinot, jisai ilgai mėtė diską, jis buvo disko metikas, dabar galvoju, gal 18 metų, kad atėjo į krepšinį, ir tas gana buvo greitas jo progresas, kai taip vėlai tu prisijungi, bet matomai galbūt tie duomenis, kurias sukūrė būtent tas disko metimas, jam tikrai stipriai padėjo.
Bet toliau žiūrint tą jo karjerą, tai matėm ir traumų kažkiek, tais ir tas jo lygi. Tikrai galvojasi geriau atrodys Utenoj, bet ten tikrai neįspūdingų nerodė žaidimo. Po to atvykęs į Kėdainius po traumos vėlgi nebuvo įspūdingas. Taip kad ta jo kažkaip ta kreivė eina žemyn ir dabar vat, sunku pasakyti, galbūt vis tiek yra aukštesnio lygio žaidėjas negu Galdikas, jaunesnis kažkiek tais, bet ar jisai galės tiek pat duoti, tai vat, šiai dienai sunku pasakyti, nes paskutiniu metu tai tikrai jo kreivė eina žemyn. Turim komentarą, kad Galdikas yra lietuviškasis Lebronas, neprapaus. Dar įdomus transferas Europos krepšinėje. Pranešama, kad Laprovitola keliasi į Barceloną, gaunasi, kad Realas su Barcelona kaip ir apsimainė į žaidėjus, Geurtelis į Realą, Laprovitola į Barceloną. Čia kažkiek liečia ir na, lietuvius, nes jeigu pasitvirtins tai, kad Rokas Jakubaitis eina į Barceloną, tai gal Jakubaitis kaip ir kesinos ir į to antrojo žaidėjo rolę kažkiek, nes Kalatėsas bus pagrindinis rūktis žaidėjas. Tai čia ir konkurencija Jakubaičiui ir ar štai tinkantis žaidėjas Šarūno Jasikevičiaus tam žaidimui. Tai man čia truputėlį keistas, aš vis tiek aš kai žinau tą Šaro mentalitetą, man šiaip neatrodo, kad Laprovitola būtų būtent jo stiliaus žaidėjas. Man toksai keistas ėjimas, nes tai toks iš puolimo prasme daugiau vis tiek galbūt sau kūrentis. Ta tritaškį labai mėgsta išmesti neįpatingais procentais. Gynyba niekas nebuvo stiprioji jo pusė, tai vat, aišku, Kalatėsas tą gynybą kompensuos. Kažkaip įsivaizdavau tokio galbūt labiau, man va, toks Pangosas būtų tikrai, galvoju, labiau tikęs šitoj visoj, bet gal ten yra gal kokie finansiniai dalykai, kurių negali komandos patenkinti. Tai tikrai nebūčiau niekad paminėjęs šios kandidatūros, kad gali kad į Barceloną, tai man gana toks keistas ėjimas. Nu, bet Šaras mokas vis tiek, jeigu jis čia sprygų renkasi, matomai žino, gal nežino daugiau negu mes čia galim pasakyti. Jau šios savaitės pabaigoje prasideda olimpinės žaidynės, na, lauktume jų labiau negu laukiame dabar, bet vis tiek tas krepšinio turnyras turėtų būti gana įspūdingas, gana nenuspėjamas, ir vienais kitas draugiškų rezultatus, ten tokių dažnai būna opa rezultatų, ar juos labiau nekreipi dėmesį ir manai, kad tie favoritai, kurie ir buvo, tarkim, nežinau, prieš mėnesį, prieš du, jie vis dar yra favoritai, JAV, Prancūzija. Aš tai manau, kad tie patys visgi yra favoritai, man tai tos draugiškos rungtynės yra nedidelis rodiklis, iš tikro taip suprantu, kad galima kažkiek atkreipti dėmesį į tai, bet vėl, na, mes tikimės, kad JAV pralaimės grupiai du kartus prieš kažką ir nepateks ne. Toliau, tai aš tai nesitikiu. Faktas, kad galbūt kažkiek mes ir prieš tai čia kalbėjome kažkada jau taip iš toli dar, kai tik tai buvo paskelbtas tas dvyliktukas, kad jau, na, tas visas krepšinio pasaulis jau yra pasikeitęs, kad nėra jau JAV rinktinė tokia jau visiškai nebepažeidžiama ir jau atvažiuoja tik pasiimti tų medalių, kai būdavo anksčiau. Faktas, kad dabar jiems tuos medalius reikia išsikovoti rimtoje kovoje, yra tikrai pajėgių rinktinių, Ispanija, Prancūzija, serbai būtų konkurentai, bet jų nėra, tie patys argentiniečiai turbūt, kad irgi mes dvikova ir manau, kad... Labai dar visi kalba apie Australiją. Taip, Australija, ta pasi... Slovėnai. Slovėnai, aišku, į lietuvių įvykę, tokia komanda. Stebinti. kas dar iš tokių, dabar matėm pasuinį rezultatą, na ne pasuinį švežiausią turbūt, kur Japonai, Prancūzus nugalėjo irgi porą NBA krepšininkų. Negali būti toks siurprizų turnyras, nedaug komandų ir kiekvienas rungtynės ne visiek pralaimi, gali iš grupės neišeiti. Bus staigmenų, kaip manote, ar turėsite taip? Aš galvoju, kad iš grupės turėtų išeiti tie, kas turėtų išeiti. Aš nemanau, kad labai didelių staigmenų bus, nes vis dėlto tai yra po dvi ir dar trečios išeina na, dvi komandos, tai manau, turėtų išeiti tikrai panašiai, kas turi išeiti. Bet atkrintamosiose tai tikrai gali būti staigmenų vienom rungtynėm. Vienas rungtynės tikrai bus labai daug pajėgių komandų, manau, netgi visos nuo pirmos iki aštuntos bus komandos tos, kurios vienose rungtynėse galėtų vieną kitą įveikti. Tai aš tikrai galvoju, kad bus mažiau įdomus, bet dabar tikrai manau, kad pažiūrėsiu ir ne vienas rungtynės, nes tikrai laukia tokių gana įdomių dvikovų. Dar tokia paskutinė, turbūt apie krepšinį trumpa, čia nei naujiena, nei ką, bet ar tie draftai ir rašo man Arnas Velička, ten pluša per visom komandom pasirodo, jeigu nebus uždraftuotas dar vasaros lygų, liktai su Denver Nuggets marškinėliais planuoja žaisti, kaip manai, čia yra kažkiek realu, kad turėtume dar vieną krepšininką, ar Arnas tau primena tokį, kuris galėtų ten pritapti, įsitvirtinti? Šiaip tai Arnas tą kūną turi tikrai tokį, kuris tinka tam krepšiniui, ar ne, jisai jau labai netgi jaunas, jau buvo toksai charakteris irgi. Sudėtas, taip, charakteris irgi toks
toks, kuris nebijo imtis tos iniciatyvos, galbūt tas pradžia tokia jam nebuvo labai lengva tam vyrų krepšinį, atsimenam, kai atėjo jisai į Lietkabelį pirmą tą tokį bandymą, toks, na, jis toks slogus pakankamai buvo, ten ir nelabai rolės turėjo, tai taip atrodė, kad galbūt čia dar kol kas, na, neaišku, kas iš jo bus, bet po to mes matėme tikrai ir geri sezonai ypatingai buvo Estijoje, tada, kai jis jau tokiu tapo, na, tikrai žinomu, sakykim, kad ir vyrų krepšinėje gali žaisti taip žemesnėme lygyje, bet paskui ir Prienuose, paskui išvažiavo į Prancūziją ir tas visas jo kelias atrodo, na, pakankamai įdomus, kūnas, kaip sakau, ir rinktinėje dabar mes matėme irgi FIBA languose, žaidė kažkiek, ten vėl yra dar tokių pasi yra galbūt problemų su kažkiek, vat, Mindaugas galės turbūt daugiau papasakot su žaidimo, kažkiek gal skaitimo ar ne, su tokio įžaidėjo tomis tokiomis metimas. Tikromis funkcijomis, taip, metimas yra probleminis, bet kiek žinau, dirba daug ties ta linkme, tai tie dalykai yra probleminiai, bet tokio kombo gynėjų tai gali būti visai įdomu, nes kūnas yra tikrai geras, atletiškas yra žaidėjas ir dar tikrai pakankamai jaunas jau, kadangi jis labai anksti atėjo žaisti jau su vyrais, tai taip atrodo, kad jau čia 3 metus ar tiek kiek jie žaidžia, bet tas amžius dar tikrai jaunas ir dar tobulėjimų ribų tikrai yra labai daug. Mindaugai pritarė, ar įsivaizduot, ar nustebintų antras čia, kad Aronas Viską pasirašė kontraktą su NBA klubu? Jeigu taip pat atvirai labai nenustebino, nes iš tikrųjų jisai tą, kai žinant, ką renkasi Amerika, kokių žaidėjų jūs reikia, tai jisai iš tikrųjų turi tą fiziką, tą kūną, jisai aukštas žaidėjas ir ten daugiau prie krepšinio nėra taip, nu, labai noras kabintis, nes jis turi nemažai ir judesių, ir toks aštrus fiziškas metimas, galbūt kažkiek tais taip. Bet kai jau įsijungia tas visas bendras žaidimas komandinis, kai yra žaidimo skaitimas, kai yra selekcija metimų, tai ten jau atrodo, va ten atsiranda pas jį problemos. Kartais atrodo, kad jisai toks net atskirai nuo komandos, jisai ir komanda, net toks vaizdas kartais susidaro. Jis man ir teko žiūrėti ir draugišką turnyrą, kuris vyko Kėdainiuose pernai, ten buvo vienas pirmųjų, tas vadinamas vasaros lyga, tokia Lietuvos padaryta, jisai ten dalyvavo savo komandą. Tikrai vietomis jis toks įstrikdavo, kad kažkaip tais ne daugiau atskirai nuo komandos nėra tas... amžius? Bet jau čia turbūt nuo vaidinu amžius, dabar pažiūrėkim Dončičio, pažiūrėkim, kiek jisai... Na, negalim lyginti su Dončičio dabar visų talentų. Ne, bet tas mes galim kažkiek tais žiūrėti į tą pusę, nes tai yra tie patys dalykai. Kiek, jeigu tu esi pagrindinis žmogus toj komandoj ir kaip tu gali įtraukti visus kitus? Arnas nėra tas, kuris jisai žaidžia kiti ne. Nu, vat toks susidarydavo vaizdas, nes jau priešingybė Dončičiui. Tai va čia jo didžiausia galvoje būdavo problema visose tose komandose, kur būdavo. Ir greičiausiai ten ir nepritapdavo, nes kažkur tais nerasdavo bendro kalbos su treneriu, su žaidėjais, kažkur galbūt nebūdavo pats. Tai jo, bet kad jisai krepšinio prasme, fiziškumo prasme, jisai turi duomenis žaisti NBA, tai jisai, manau, jos turi. Ir manau, dėl to kažkas tai vis pabando jį įtraukti ir pasikviesti. Nu, tai galbūt ten kažkaip jis ir tiks, galbūt tas stilius tiks jo žaidimo būtent NBA ir galbūt jisai gaus tą šansą. Tikrai, jeigu tai bus greičiausiai kažkoks tai tarp G lygos ir NBA klubo, bet galbūt jisai šansą ir gaus. Jeigu ne, jis turės grįžti į Europą, bet matėm vėl Europai. Pastoviai keičia komandas, išvažiavo į Prancūziją, neužstrigo, grįžo į Vokietiją, taip kad... Ryto arba Žalgiriui nebūtų įdomus toks krepšininkas? Nu, manau, jau jie jį turėjo, bandė ir turimini Žalgirį, Rytas gal ne, bet tos turbūt vis tiek yra kalbos, kažkiek tais paėjo. Į komandinį krepšinį bijo tokį, nes turbūt tai nėra jau nebe tas jaunas žaidėjas, kuris už mažus pinigus ateitų, turbūt jau sakiau, yra alga kažkiek pasiekusi, jau jisai turbūt tu jėmi su rolę, duoti kažkiek tais ir pinigų ir rolę duoti, ir visi galbūt biškai pristibijo, galbūt ieško kažko patikimesnio į tą rolę. Nu, dabar einame į dar vieną truputį reklamą ir neužilgo grįšim ir pratęsim diskusijas apie sportą. Top Sport! Kazino! Lošimo automatai! Top Sport! Kazino! Lošimo automatai! Top Sport! Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Rytas rodo rezultatus tada, kada jis turėjo savininką, kuris deda pinigus. Tai yra Vainauska. Visi kiti savininkai nelito neįdėjo. Nelito. Kali kalbėti, kad aš ten investavau, dalis vienas iš kito perpirkinio, tai yra 10 000 eurų klausimas. Visi labai skeptiškai galvoja, kad šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Tai šitų planų nedetalizuosiu, nes yra visiškai, nu, tokie netradiciniai planai, kaip šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Man faina, kad tos idėjos jau sklando ir čia ir galbūt neties kai kurias panaudos, bet pasikartosiu. Jie neturi pagrindinio elemento, jie neturi pinigų. Nu, perleisti už sąžiningą vertę subjektui, kuris pasiruošęs dėti pinigus. Tai yra jų.
galbūt nori paankstinti tą transformacijos laikotarpį ir pirmą kartą padaryti to, ko dar nėra padaręs nei vienas Europos krepšinio sporto klubas žaidžiantis Eurolygoje. Lažybos, top sport, lažybos, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na, praradom Mindaugą Terminą, pakalbėsim dviesią, turbūt jau supranti, apie ką aš tave kalbinsiu. Šiaip istorinis šansas apskritai Lietuvos klubiniam futbolui. Žalgiris yra per vieną žingsnį nuo užsitikrinimo grupių etapo. Aišku, viskas painiau, negu aš dabar sakau, galėsi gal papasakot žmonėm trumpai tą dabar artimiausias varžovas, tai yra vengrų čempionai, Ferencvaros ekipa. Įspūdingas ten šiaip klubas, aš pasižiūrėjau pernai čempionų lygos atranką, praėjo rimtus klubus, nukalė, žaidė grupio tapė, surinko apie 30 milijonų pajamų, tai na, visiškai kito panašu kalibro klubas. Tai savo nuomonę, ar turi Vilniaus Žalgiris šansų prieš juos ir ką jau Žalgiris užsitikrintų, jeigu praeitų šitą barjerą? Tai jeigu šitą etapą Žalgiris praeina, tai iš karto užsitikrina jau vietas bent jau UEFA naujame turnyre, tai yra konferencijų lygoje, bet tuo pačiu tu jau iš karto praeidamas į trečią etapą čempionų lygos, tu netgi jame iškritęs garantuoji dar savo antrą šansą patekti į Europos lygos grupes, nes jau atsiduri play-off'e, kur yra buvę ir žalgiriečiai, yra buvę ir Sūduvos futbolo klubas, bet vis tiek tai yra tas etapas, kuris jau na, per žingsnį tu esi nuo grupio etapo, bet tuo pačiu jau automatiškai garantuoji savo konferencijų lygą, kas vėl ten daugiau nei 2,5 milijono eurų jau vien tik tai garantuoti pinigai už patekimą į tą grupę ir dar daugiau ten pinigų jau įmanoma susirinkti, tai tikrai ženkliai papildytų klubo biudžetą, bet pagrindinis turbūt visgi tikslas yra, na, kaip sakyti, būtent tą aš skaityčiau konferencijų lygą, kad net ir pralaimėjus dabar Vengrijos čempionams, Žalgiris keliautų į trečią etapą Europos lygoje, tenais gautų irgi dar gali būti, kad pakankamai tokį įveikiamą varžovą ir ten galėtų dar antrą šansą turėti, o jeigu dar ir tas antras šansas nepavyktų, tai tada dar ir trečias šansas būtų iškritus dar iš Europos lygos į Europos konferencijų lygos play-offus, tai tas kelias toks painus, daug tų tokių pakopų, bet aš sakyčiau, kaip niekad palankus šiemet buvo, praėjusiais tiksliau metais, buvo palankus Žalgiriui laikas perimti tas čempionų regalijas iš Sūduvos ir tuo pačiu žaisti pirmą kartą tokiame turnyre, kur jau vat, būtent atsiranda dar vienas turnyras ir tų šansų, na tikrai praėjus pirmą etapą, gavus tikrai gerą varžovą, Linfieldo klubas, na, palankus varžovas tuo, kad tikrai, na, pamatėm, kad... Palankus, kad silpnas. Taip, palankus, kad silpnas, bet aišku, kaip mes pasižiūrėtumėm į tą istorinį laikotarpį, kur žaidė Žalgiris, kiek su kiek varžovų žaisdavo anksčiau, na, tai dažniausiai visą laik labai stiprus varžovai atitekdavo, kad ir praėjusiais metais Europos lygoje tu esi įsidėt komandą, bet gauni Norvegijos čempionus, tuomet bodės klubą, na, tai tikrai, sakykim, taip fantastiška komanda, kur paskui žaidėjai žaidė su Milanu dar kaip lygus su lygiais ir kai kurie išvažiavo ten į Milaną, į čempiončipo klubus ir taip toliau, tai tikrai negalėjom lygintis. Kalbant apie Ferencvarošą, šiek tiek tai, na, bus sunku iš tikro Žalgirį, kaip ir pats sakai, klubas, kuris eilę metų jau pastoviai žaidžia kažkokiuose turnyruose, arba yra Europos turnyruose, arba yra netoli jų, arba... Bet vengrų čempionatas turbūt nėra pats stipriausias, ne? Na, nėra pats stipriausias, bet visgi tai yra didesnė rinka ir visgi tai yra rinka, kuri artimesnė, sakykim, ten Italija ir taip toliau. Mes matom, vengrų žaidėjai žaidžia daug ir Vokietijoje nemažai, ten Bundeslygoje, antrojo Bundeslygoje ir panašiai. Tai tikrai visi tie dalykai kalba apie tai, kad na, aukšto lygio vis tiek yra klubas ir jeigu pažiūrėsim vien tik tai į pavardes, tai iš tikrųjų net ir tų vengrų netiek ir daug yra šiame klube. Daug labai legionierių iš įvairių šalių ir iš Gruzijos. Didžiausia žvaigždė yra Albanijos rinktinės saugas Mirto Uzunė, aš šiaip jo nežinau, bet na, jisai atsakomosi rinktinėse pirmame etape 3-1 laimėjo, jie dabar net nežinau, prieš Kosovo čempionus Prištiną, man atrodo, taip pelnė visus tris įvarčius, tai ten turbūt toks atakos žvaigždutė. Laimėjo Vengrijos čempionatą antrą vietą, aplenkė 20 taškų, sakau, pernai. Djurgården, Celtic, Zagrebo Dinamo ir Molde buvo išmesti ir patekti į grupes. Tu kažkiek matai čia šansų, kad gali bent kovą duoti? Ar čia labiau bus, na,
jau galvojam apie kitus etapus, beje, turiu burtus, kol čia prieš tai šnekėjom apie krepšinį, tai Žalgiris išsitraukė pergalės atveju trečiajame atrankos etape žaistų su Slavija Praha. Tačiau turbūt realesnis scenarijus, na, nebūkim čia blogi pranašai, bet jeigu Žalgiris neįveiktų Ferencvaros barjero, tai testų Europos lygos trečiajame atrankos etape ir ten lauktų Ludo Goreco ir Mūra, čia slovėnai turbūt. Poroje pralaimėjusi ekipa, tai na... Greičiausiai, kad netikėkimės, kad ne Liudo Goreco, nes Liudo Goreco reikia dar linkėti sėkmės, nes ten ir Valdas Dambrauskas dirba, tai dar vat, per Valdą Dambrauską nukeliausiu ir į Mirto Uzunį, kurį jau paminėjai, tai jisai žaidė prieš tai, prieš Ferencvarošą persikiant, žaidė Zagrebo Lokomotyvo klube, irgi žaidė Kroatijos čempionate ir kaip tik tuo metu vadovavo būtent Kroatijos komandai, mes atsiminame, dirbo tada Valdas Dambrauskas ir atsimenu, būtent jie su Zagrebu kovojo dėl tų europinių ten vietų ir taip toliau, dėl aukštesnių vietų lentelėje ir tikrai būtent prieš vienerias rungtynes kaip tik kalbėjusi, kai žaidė su šiuo klubu, nes ten buvo toks labai lemiama akistata ir būtent išskyrė tada Uzuni, kad na, tikrai labai aukšto lygio futbolininkas, kad sakė, na nematau čia jam variantų ilgai užsibūti šioje lygoje, nes tikrai išsiskiria iš visų ir matome tikrai jau į aukštesnį lygį pakilo ir aš netgi manau, kad dar pakankamai jaunas 26 metai, tai galbūt net ir Ferencvarošas ne paskutinė šio Albano stotelė, tai na, tų žaidėjų tikrai yra ir mes su Ferencvarošu yra žaidę Lietuvos klubai, tai tuomet tikrai nesusiklostydavo jiems tas scenarijus, sakykim, taip palankus, bet na, tai vis tiek yra pliusas tas, kad vengrai nežaidžia dabar čempionate, jie kaip ir dauguma iš tikro Europos klubų dabar tik tai turėjo, sakykime, tokias pasiruošimą, pradeda žaisti draugiškas rungtynes. Bet daug metų tai... šitą pliusą mūsų klubai bet... turi, bet niekada jo nepasinaudoja. Na taip, niekada, pavyzdžiui, atsiminame prieš Rangersus, ar ne, laimėjo kažkada tai Kaunas, tas pats Žalgiris yra išmetęs Lenkų klubus tikrai gerus. Yra buvę tų atvejų, kai tikrai mes aukštesnio pajėgumo klubus su kuriais sezono, jeigu žaistumėm, būtų dar sunkiau, tikrai yra atvejų, kai buvome juos išmetę, tai aš manau, kad tas galbūt nėra tas toks ženkliai didelis pliusas, bet vis tiek tai iš varžovo, aš sakyčiau, kokius 20-25% jų tokio maksimalaus to pajėgumo, aš sakyčiau, vis tiek jisai nuima. Žalgiris turbūt jau net planuoja tą sezoną, kad pikė turėtų būti va per būtent tos atrankos etapus, nes tai ir lemia visus biudžetus. Ir dar Žalgirio, na, nežinau, čia didelis pranašumas, bet pataisyk, jeigu meluoju, pirmas rungtynės išvyko yra, taip? Koks būtų tavo akimistas rezultatas, kur, na, jau norėtum Vilnius stadioną ne tik pasižiūrėti futbolo, bet ir prasirkti už bendrą pergalę? Čia toksai dar yra variantas labai įdomus, kad, pavyzdžiui, kai žaidė Žalgiris su Linfieldu, tai labai džiaugiamės, kad ai, čia namuose praleidom, nebėra tos išvykos įvarčio taisyklės ir tada sakom, ai, tai viskas gerai. Bet būtent ta išvykos įvarčio taisyklė, jinai dažniausiai naudingesnė yra tai tokiai silpnesnei komandai, jeigu tu namie sužaidi ten koks 0-0 ir tada jau ar 1-0 kokią pergalę ten iškovoja taip smarkiai besigindamas ir važiuoja išvyką, tada jau planuoja įmušti ir reikės tau bent jau 3 kartus nepraleisti, 2 kartus dar praleisti, na tai taip visą laiką tie tokie svarstymai, tai dabar yra tas atvejis, kai jau sakyčiau, kad ta išvykos taisyklė visai mums būtų naudinga ir tada jau kalbėtumėm, kad na Vengrijui reikia bent jau įmušti, ar ne? Ir 5 kokių ir 5 nepraleisti, taip ir tada namuose ten vėl galima kažkaip iškentėti. Bet dabar, na tai aš sakyčiau, kad idealus scenarijus irgi būtų turbūt pralaimėti. Mažiau negu dviem. Mažiau negu, na, vienu bent jau įvarčiu pralaimėti, arba idealiausia, aišku, parsivežti kažkokiu tai būdu lygiasis ir tada, kad palikti viską namų stadione, vis tiek, kad ir nedidelis tas pas mus stadionas, bet jeigu žiūrėsumėm su Linfieldo klubu, tai tikrai palaikymas buvo labai gražus, labai griausmingas, sakyčiau, per pastaruosius dešimtmečius turbūt geriausia, kad teko man matyti futbolo stadione Lietuvoje kalbant, nes tikrai pietų ketvirtoji buvo fantastiškai pasiruošę. Dainuoja ten prirašė. Ir dainos, ir dūdos, ir ten, na, tikrai fantastiška atmosfera buvo, tai labai tikiuosi, kad kažkokią panašią atmosferą padovanos vėl stadione ir, na, tas, sakyčiau, taip, praėjus tą Linfieldą, prakeliavus tą etapą, pakvipo tokių rudeniškų futbolų nematytų europietiškų Lietuvoje ir na, kažkaip norisi tuo tikėti. Ar Ferencvarošą pavyks praeiti, galbūt čia dviejonių yra daugiau, bet kad galima iškovoti į kelialapį į grupės, tai tikrai manau, kad pakankamai realu. Vieni pliusai gaunasi bent jau va tokiam šalim kaip mes, kaip Lietuva, ta nauja atsiradusi lyga, kur tikrai tampa šansų žiūrėti tą, kaip tu sakai, kaip tu vadini rudeninio futbolo pamatyti kažkiek ir iš savo darželį. Ir šiaip, na, kol kas sezonas tas europinis prasidėjo puikiai visos komandos ir antrajame etape savo turnyrų, kurias dalyvauja. Kauno Žalgiris turbūt yra tas, kuris gavo lengviausią priešininką, na,
Vinių Seins, Velso komanda neįspūdinga, kaip tu manai, Kauno Žalgiris pajėgus žengti kitą etapą. Pažiūrėjau šiek tiek lažybininkų prognozių, tai jie vieninteliai iš mūsų Lietuvos klubo, kurie yra šiokie tokie favoritai, pavadinkim, labiau gal 50-50, pritari tam, kad na, Suduva su Lenkų klubu ten jau namuose yra labai smarkus outsideris, praškai neturi jokių šansų. Panevežys su trečia Serbijos berods komanda irgi žais, na, sunku irgi būti turbūt tikėti sėkmės, ar tu labiau optimistiškesnis ir kažką matai, kad daugiau galėtų mūsų klubų žengti kitą? Na, Vojvodinos klubas tikrai solidus, aš nepasakyčiau, kad galbūt ten jau visiškas toks favoritas, na, favoritas, bet nevadinčiau, kad jau Panevežys neturi visiškai jokių šansų. Žiūrint į Panevėžį, kaip jie pradėjo sezoną, kaip jie ir laimėjo Super Taurę, ar ne, žaisdami prieš Vilniaus Žalgirį ir taip toliau, tai na, tikrai aš sakyčiau, kad jie turi tam tikrų kozirių, jie turi įdomių žaidėjų, turi įdomią komandą ir jeigu visi bus sveiki, jeigu visi galės žaisti, tai aš manau, kad pasipriešinti tikrai gali panevėžiečiai. Kalbant apie Kauno Žalgirio klubą, tai šiek tiek nuvylė tas jų pasirodymas su Gibraltaro, tikrai tokiu kukliu klubu taip namuose laimėta, bet taip irgi nebevargo, sakykime, tos rungtynės ir kažkiek aš daugiau tikėjausi iš Kauno Žalgirio, tai vat, manau, kad su Velso klubu jau jiems tikrai reikės pridėti, nes nėra galbūt tai kažkokia super gera komanda, nežaisė ten labai kažkokį technišką futbolą, bet kuo pasižymė dažniausiai Britų, tie tokie salų klubai, tai kad taip, yra tas fiziškumas ir yra tas tempas, jie kad ir galbūt nežaidžia kažkokio labai ten įspūdingo to futbolo, mes matom, kad kartais net ir paprastai ganėtinai muša kamuolius į priekį, bet to fiziškumu, to tempu, to tokiu savo atletiškumu jie bando išnaudoti ir tas yra dažniausiai Lietuvos klubams nėra labai paranku, tai žiūrėsim, kaip pavyks tą atlaikyti, bet manau, kad čia bus toks tikrai Žalgiriui žiūrint, na, Kauno Žalgiriui čia geriausias variantas, jeigu dar kalbant apie antrą etapą, tai tikrai ir su burtais nuskilo, tai tikrai reikia bandyti praeiti, no, Sūduva, kaip ir tu sakai, šansų tikrai nedaug, Lenkijos klubas tikrai labai grėsmingas ir aš sakyčiau, kad na, apskritai žiūrint į Lenkijos futbolo tą visą sistemą, tai tikrai mums ten yra iš ko pasimokyti, aišku, Lenkijai duoda daug tai, kad yra rinka gerokai didesnė už Lietuvos. Tai čia šoks naujas klubas ar finansavimą, kai esu pažiūrėjusiai prieš porą sezonų žaidė net neaukščiausiai Lenkijos lygui, taip. Bet atėjo 10 vietą ir tai antra ar trečia pernai ir iš karto tai čia ryškiai gavo finansinį injekciją klubas ir grįžo į aukštumą. Na toks proveržis, bet šiaip Lenkijai vėl reikia pasakyti, kad net ir pirmoji lygoj klubai turi tikrai pakankamai nemažus biudžetus lyginant su Lietuvos, tai išėjus į aukščiausią, į ekstra klasą lygą, tenais pakankamai nemaža būna ta finansinė injekcija, nes iš televizijos yra neblogi, sakykime, taip tie mokesčiai, neblogi kontraktai pasirašyti, tai ta injekcija būna ir tenais nėra taip Lenkijoje taip jau sunku, nebūtina gauti iš kažkur iš oro, kad tau nubirėtų tie pinigai, jeigu tu pasidarai gerą vadybą, jeigu tu išsaugini, turi neblogą savo kažkokią tai bazę, ar ne, kurį jau gini jaunus futbolininkus, tai ten gali pakankamai greitai iššauti. Įdomų klausimą užduoda mūsų klausytojas Denis, klausia, kur žaistų Vilnius Žalgiris, jeigu patektų į konferencijų lygą, nes stadiono reikia ketvirtos kategorijos, Lietuva yra tik trečios, ar ką nors girdėjo apie tai, kokios kalbos, ar turėsim tą gėdą ir važinėsim kažkur namų rungtynių, nežinau, Rygoje arba Lenkijoje žaisti. Na tai jeigu turėsim gėdą, tai tik tai bus, aš sakyčiau, dar geriau, tai jeigu pagaliau Žalgiris pateks į grupės ar ne, fanams aišku nebus smagu, man ir nebus smagu, bet gal tada pagaliau kažkokia tai, na, valdžios bus žengti žingsniai, pamatyta, kad na, tikrai reikia kažką tai daryti šioje situacijoje, kažką tai keisti. Na, neatvažiuos Chelsea, kaip kažkada prašė Kubilius, kad atvažiuotų, nes dabar Čempionų lygą laimėjo pernai, tai šiek tiek rimtesnėme turnyre žais kaip ir, tai gal dar nesulauksim, bet na, grupiai galim. Tarkim, Tottenhamas, jeigu atvažiuotų, tai gal Kubiliui ištektų ir Tottenhamą prieš porą metų Čempionų lygos finale žaidinams tiek valdančioji partija, kaip sakant, yra. Pasakė sparnuotą frazę žmogus tam gyvenimui futbolo bendruomenė. Nieks gi netraukia, kaip sakant, žodžių iš dainos dabar jau neišimsi. Dabar ir jinai tavo prognozė. Keturi klubai Europoje, čia visi wow, tokia mini euforija net buvo, visi veikti etapai. Kiek matai Lietuvos klubų dar už porą savaičių kitame etape. Tai Žalgiris bet kokio atveju dar bus. O kiti trys turbūt, kad ne, aš dar matau, kad na, kitame etape dar aš Kauno Žalgirį matyčiau, noriu tikrai linkėti. Vienintelį kitiem sėkmės neprognozuotum. Na, sunkiai, nebent sakau, Panevėžys kažkaip nustebins, Suduva, tai tikrai su pačiu žaidimu, na, mes matėm ir tą Valmeros klubą jau taip įveikė, tai tikrai didelės sėkmės reikia pasakyti dėka, tikrai nebuvo aišku ir Valmeros ten komanda kažkuo jau labai įspūdinga, tokios pakankamai tokie niūrus
lygus pakankamai, netgi sakyčiau, abu tokie mačai futbolo prasme, bet tikrai reikia pasakyti, kad sėkmė šypsojosi ir vartininkas gelbėjo nemažai Sūduvos ekipą, ypač antrame mače, tai kažkiek to sėkmės buvo, Panevėžyje, nežinau, lygi reikia linkėti sėkmės, bet Vojvodinos klubo, tiesą pasakius, tikrai nemačiau pastaruoju metu, tai... Aš tik Wikipedijų sudėtį atsidariau, tai didžioji dalis serbai tiesiog, bet žinant, kad mūsų vedantis klubai dažniausiai pasistiprina žaidėjais iš ten, iš to tūtos taip, taip. Lygos, tai jie tikrai nesilpnesni už lygos žaidėjus, tai čia vienareikšmiškai turbūt. Na ir ką, pabaigai, bet ne tokia ir trumpai turbūt pabaigai, visgi sporto laida ir sporto šventė, kaip sakyt, šią savaitę jau prasideda ta didžioji tokio olimpinės žaidynės. Bandžiau kažkokį tokį sukurti optimistinį, sakau, surasiu, kur nieks nežino ir kažkokių medaliukų priprognozuosiu per mūsų laidą. Susirašiau visus mūsų dalyvius, žiūrėjau, bandžiau jų rezultatų ieškoti kažkokių, kurie leistų kažko tikėtis. Na, liūdno, kad ta situacija su mūsų šitom olimpiniam neveltui ir verkia Gudzinevičiūtė į visus įmanomus eterius, kad tai yra blogiausi metai Lietuvos sportui, mažiausias skaičius tų dalyvių ir, na, tarkim, turime 11 lengvatlečių, iš kuriuos net turbūt kažko tikėtis, tai galima tik tais iš Gudžiaus, kuris, na, jeigu gerai pasiseks, taip įsivaizduočiau, galėtume už kažkas bronzos kabintis. Jisai šiuo metu turi 5 geriausią rezultatą pasaulyje ir tai yra na, stipriausias mūsų lengvatletis. Taip, ta pati, tarkim, Airinė Palšytė, tikrai visų turbūt gal mėgstamiausia lengvatletė Lietuvoje. Jau irgi, kaip sakyt, šlovės dienos praeitė, pažiūrėjau, jos apskritai geriausias rezultatas yra pasiektas jau tik prieš 7 metus, peršoko 1,98 m, šiemet šoko tik 1,93 m, o tarkim net 5 yra merginos, kurios 2 metrus šoka ir daugiau, tai ir ten, tarkim, Irvinai, tau lengvoji atletika, visada, nežinau, atrodo per eilę olimpiadų, visada mus kažkas nustebindavo, ne? Būdavo, atrodo, nežinai to sportininko, ar to sportu mažiau domiesi ir tada, opa, medalis. Turi kažkių va tokių lūkesčių ir šitų žaidynių? Na, Liveta Jasiūnaitė galbūt ietės metime gali būti tas toksai iššovimas, X-faktoris. Nes... Šiemet turi 16 rezultatą pasaulyje. Taip, aš žinau, kad nėra įspūdingas tas rezultatas, bet aš kažkaip manau, kad na, olimpinės žaidynės kartais būna, kad tikrai pasitempia, sakykim, sportininkai. Faktas, kad Andrius Gudžius pagrindinė, čia mūsų viltis, jeigu kalbant apie lengvą atletiką, šiaip iš kitų sporto šakų tai yra tikrai galbūt arčiau medalių esančių. Aš manau, kad tikrai iš irkluotojų kažkas tai turėtų bandyti kabintis. Jo, ir kvotojai visada pas mus. Taip, galų gale. Prognozuosi. Taip, tada Danas Rapšys, aišku, čia visi tikimės, kad tikrai parveš bent jau vieną medalį. Iš Dano būtume daugiau medalių turbūt gavęs, jeigu ne COVID-as ir ne tie nukelimai, nes jis ir pats sako, na, su šypsena žmogus kalba, kai sako, visur buvo draudžiama sportuoti, taip toliau ir po metų, kai vėl susirinko į varžybas, visi konkurentai demonstruoja geresnius rezultatus, sako, tai taip jie turbūt ir nesitreniravo. Na, faktas, kad turbūt kitose šalyse pažeidinėjamos galbūt tos taisyklės labiau, gal mūsų tie lietuviai labiau klausė ir dėl to tas toks yra. Nežinau, nusėdimas tų rezultatų. Tai vis tiek sportininkus turėjo kažkaip, tai matai, kitose valstybėse galbūt atidaro tą baseiną ir leidžia sportininkui bent jau vienam kitam praplaukti per kažkokius tai saugumo reikalavimus saugantis pas mus, tai na, sakant, jeigu uždarė, tai uždarė visiems. Tai čia vėl galima grįžti prie tos temas, kad tikrai sporto dėmesys yra labai mažas ir paskui mes kažko tai labai tikimės iš tų olimpiečių, tikimės, kad čia iš kažkur tai iš oro prieauks faktas, kad ir visai turbūt bendruomeniai. Ne tik sporto, bet ir visai turbūt na, ir valdžios bendruomenė ir galų gale turbūt pačioms savivaldoms reikia ten padaryti daug sprendimų, bet čia labai jau tokia plati ir kita tema. Bet na, aš vis tiek manau, kad tarkim praėjusias olimpinės žaidynės mes turėjom kiek 4 ar ne medalius iškovotus, tai aš manau, kad kokius 3 turbūt galima iškovoti jau tokiu optimistiniu scenarijumi ir šitose žaidynėse vis tiek penkiakovininkai kaip visą laiką. Laura Sadauskaitė, aš manau, turėtų, aš taip, jau tikiuosi medalio taip, to penkiakovininkai kažkokį tai vieną gali nukvelti, plaukikai vieną kažkokį, vat, ir kluotai, ir jau turim tuos 3 medalius, o 4 toksai gali būti kaip X-faktorius. Aišku, nėra 100%, kad tuos 3 tikrai iškovosim, bet variantų tai yra, aš manau. Dar yra, sakau, irgi norėčiau, žmonės gal atkreipti dėmesį irgi ietės metikas, Edis Matusevičius, tarkim, jis yra savo geriausią rezultatą pasiekęs 2019 metais ir pažiūrėjau, jeigu jisai bent pakartotų tą rezultatą, tai būtų 3 geriausias pasaulio 21 metų rezultatas. Bet yra problema, Edis Matusevičius prieš
porą berot savaičių, COVID-ą pasigavo, nors taip. Ir ten be jokių simptomų, jis skiepytas, bet vėl turėjo stabdyti visą tą treniruočių procesą ir gali būti, kad tai mums sugadino reikalus kažkokius. Ir dar yra įdomus niuansas dviračių treko varžybose. Simona Krupeckaitė, berot jau penktos olimpinės, jeigu neklystų, taps gal viena iš jų iš rekordininkų Lietuvos ir jinai dalyvauja komandinio sprinto rungtyje su kita mūsų trekininkė, tai yra Miglė Marozaitė ir jos kaip jau pačios juokiasi, kad jau turi gerą rezultatą, nes tik 8 poros dalyvaus olimpinėse žaidynėse, tai minimum 8 vietą jau turim, galim pasidžiaugti dėl to ir jeigu ten bus, aš tiksai dabar į tą sportą neįsigilinęs, jeigu tu bus kažkiek ketvirtfinaliai, tai užtenka vieną važiavimą laimėti ir jau turim važiavimą dėl medalių, tai dar kažkiek vilčių ir į treko varžybas. Taip, yra tikrai čia ir tas ir keirino, ir sprinto rungtis, tai ir komandinis tas sprintas, kaip tu sakei, ten viskas prasideda nuo kvalifikacijos ir taip toliau, tai na, tikrai variantų yra, tai aš kaip sakau, tu tokių X faktorių kažkokių, tai tikrai yra, kur gali kabintis faktas, kad nebūtinai ten tie medaliai bus, bet kažkokios aukštos pozicijos vėlgi, aš galbūt akcentuočiau tai, kad na, daugelį turbūt sportininkų olimpinės žaidynės jau yra tas toksai įvykis, kuriam tu tiesiog nori sudalyvauti jau vien tik tai, kad tu būni jau olimpinės. Žiūrovai dažnai pyksta dėl to principo, kad čia turistai važiuoja, bet man atrodo profesionaliai sportuojančių žmogui tai yra na, viršūnė sudalyvauti tam reikiai. Taip, pabūti tam kaimelį, pažiūrėkime, kad ir tie sportininkai, kiek paskui atsimena pasakoja savo interviu Šarūnas Izikevičius, pats atsimenu, pačiam teko kalbinti Šarūną prieš keletą metų ir pats sakė, kad vienas iš jo garbingiausių momentų tai buvo Pekinė nešta ta trispalvė per atidarymą. Na, tai jeigu toks žmogus, kuris iškovojas tiek titulų, atsiliepė taip apie olimpinėse žaidynėse, kad jam va, ta trispalvė nešti buvo pati didžiausia garbė per jo visą gyvenimą, tai aš manau, čia daug ką pasako ir iš tikro tie dalykai faktas, kad sportininkam yra svarbus ir mes matome dabar, ar ne atsirado tai poriniai keturvietiai, atsirado galimybė, tai žmonės iš, sakykim, taip per vieną skambutį viskas buvo atlikta, iš karto nebuvo jokių dvejonių, kad važiuojam, viskas pakuojamės daiktus, ten bandom tvarkytis ten tuos visus reikalus, kaip ten patekti, aišku, covidiniai visi tai tie reikalai sutvarkyti yra pakankamai sunku, daug dokumentacijos, daug ten ribojimų, bet kad nevažiuoti ir kad sakyti, ai ne, jau čia nespėsim, tai net nėra tokio atsakymo, nes kai tik tai yra ta šansas, tai tu už jo griebiesi, tai aš manau, čia daug ką parodo ir aš tikrai natūraliai sakau, kad man atrodo daugelis sportininkų vien tik tai būti tenais. Aišku, kai tu demonstruoji kažkokius tai aukštus rezultatus ir kai tu gali kabintis už to medalio arba bent už tų aukštų pozicijų, tai faktas, kad tu to šansų griebsi dar labiau tą šansą, bet na, nereik nuvertinti ir kartais mes, kaip ir sakai, nuvertinam, kad ten iš 40 ten sportininkų ten kažkuris užima ten 32 vietą, bet tai ta 32 vieta yra visame pasaulyje. Tai, na, reikia vėl gerbti tą sportininką. Jisai ten 10 metų dirbo, kad patektų apskritai taip, tą turnyrą. Taip, taip. O žinai, beje, ir vienai tave patikrinsiu dabar, žinai, kas neš vėliavą Lietuvos per šių olimpinio darymą? Taip, žinau, tai bus Giedrius Titenis ir Sandra Jablonskytė, iš kurios aš irgi beje tikiuosi, kad jinai gali būti tokiu X-faktoriumi pakankamai. Dziudo ten toje rungtyje irgi, kiek žinau, nėra labai didžiulė ta tokia konkurencija. Taip, taip, nedaug kovų, ten porą kovų sėkmingai susiklostytų ir jinai, pažiūrėjau, šiemet jos yra geriausias rezultatas, jinai Europos čempionate užima penktą vietą, tai na nežinau, ar tai jau leidžia tikėtis medalio ar ne. Dar turiu to tokį bendrą klausimą, olimpinės, kas tau įdomiausia, tarkim, na, jau nebekalbu apie lietuvių startus, bet apsai kokio sporto valaukia, kurio turbūt gal šiaip nesieki per visus metus, bet per olimpiadą vais jungs ir su malonumu žiūrės. Tai nesakyk paplūdimio tinklinio. Paplūdimio tinklinio, aišku, laukia ypač moterų, bet kalbant apie sporto šakas, tai aišku, lengvoji atletika irgi ir tas pats plaukimas šiaip tikrai, kur, pavyzdžiui, na, neįsijungsi ten kažkokių labai Europos, pasaulio čempionatai, viskas gerai, bet ten kažkokių tai tų jų vidinių ten tų lygų ar ne, kurios ten vyksta sezono eigoje, tai tikrai nestebi tiek rezultatus pasižiūrai, bet kad gyvai žiūrėti tai ne, tai faktas, kad tikrai to laukiu. Man netgi, pavyzdžiui, man asmeniškai labai gražu, pavyzdžiui, yra šuoliai į vandenį, ypač ten sinchroniniai, kur dviesi šoka, ten daro tas figūras. Na tikrai gražu žiūrėti iš 10 metrų šoka, ten įvairiausiai, aišku, negaliu tai vertinti ten tiksliai, kas ten gerai padarė, kas negerai, tai galbūt iš to tokios vertinimo skalės sunku pasakyti, bet šiaip pažiūrėti, na tikrai gražu ten kokią valandą įsijungi, tas finalas ten trunka, šoka ten geriausiai pasakyti.
pasaulyje, tai, tai tikrai gražu pažiūrėti. Tas pats, nežinau, netgi ir vandensvidis, kokis ten finalą pasižiūrėti, irgi smagu. Vis tiek daug yra tų tokių rungčių, kurios yra, na, finalai kažkokie būna, tai net ir kažkokias banglentės ten gali surfingai įsijungti ir irgi žiūrėti. Ir visai įdomu ten, jeigu viskas dar pakankamai dinamiškai, greitai, 3-3 krepšinis debituos, ar ne, tai bus įdomu pažiūrėti, ten tikrai viskas taip dinamiška. Tas pats regbio 7, tai kur ten viskas trunka irgi 20-25 minutės, iš esmės suvažiuoja čia visiškai geriausios komandos, ten visokie Fidžiai, Australijos ir taip toliau, tokios, na, topinės komandos, kur ten jau nuo pat grupių jau ten bus tikrai tos tokios vyriškos kovos, tai šiaip tų daug tokių sporto šakų, sakyčiau, egzotika ir tikrai, tikrai smagu, aš tai labai laukiu olimpinių žaidynių, nors ir teks pačiam daug darbuotis, ne tik jas žiūrėti kaip atsigulus kažkur ant sofos, bet na tikrai, man tai toks reginys, kurio gaila būtų, jeigu būtų neįvykęs ir džiaugiuosi, kad nors ir gaila, kad be žiūrovų, man atrodo vis tiek gal jau tos savo vietinius bent žiūrovus galėjo įsileisti, nors ten aišku labai pasipiktinimo. Bet gal japonai sugalvos, ką nors kaip projekcijų, bent jau, kad, na, nežinau, kad nebūtų liūdna žiūrėti. Taip, tikrai... taip, ten pasipiktinimo labai didelės bangos, kad na, nelabai ir nori tų olimpinių žaidynių japonai, nes ta situacija nėra labai gera, bet dar grįšiu prie vienos temos, kad tu palėti, kad Europos čempionate ten penktą ar šeštą vietą, tai reikia dar pasakyti, kad kartais olimpinėse žaidynėse lygis nebūtinai netgi būna toks geras kaip Europos čempionate, nes kvotų yra ne tiek ir daug, ar ne, ir jas iškovoja ir būna ten Azijos sportininkai, Afrikos, tam tikrose sporto šakose jie turi tam kvotų. Galvoju, gali būti. Ne, Azija yra gerai, taip, nėra blogai, ten yra variantų, bet turiu meni, kai kuriuose sporto šakose būna, kad Europos čempionatai būna netgi geresnio lygio, negu, tarkim, olimpinės, tą patį, na, krepšinį paimkim, tai turbūt Iranai ten visokie ir panašiai, tai, na, tikrai ne to lygio komandos. Turim dar įdomų pastebėjimą iš žiūrovų, ačiū jam, Daliui, jisai sako, moterų tinklinėje lietuvių atstovaus Italijos rinktiniai. Tai irgi įdomus faktas, reikės atkreipti irgi dėmesį pasirinkti už Italiją. Na, tai panašu iš tavo to entuziazmo, kad nusimato pas tave visgi tai yra šventė. Ir 3 savaitės nusimato bent jau dienomis nuo ankstyvo ryto jungto televizoriaus ir būsi prikaustas prie jo. Taip? Ten nuo labai anksti reikės jungti, nes kai kurie lietuvių startai 3 valandą nakties, 4 valandą, o šiaip visas veiksmas toks daugiau jau nuo 6-7 ryto prasideda, tai ir viskas baigsis pakankamai anksti, tai tokio darbo metu, bet mes tie tokie, žinai, dirbantis neofisinį darbą galim sau leisti. Ir ofisinį. Žmonės, technologijos, žinai, telefonai, kompiuteriai. Mes irgi džiaugiamės, tai vis tiek bus didelė sporto šventė. Turėsime apie ką ir mes kalbėti turbūt kitą pirmadienį, jau aptarsime pirmosius, gal jau bus kažkas ir iš lietuvių startų. Bus lietuvių startai jau pirmom dienom bus. Tai labai džiugu, aš irgi asmeniškai labai laukiu olimpinių žaidynių. Man patinka visi sportai, individualų sportai, kurie trunka mažiau negu 1 minutę, na, negaliu žiūrėti aš maratono ar ten neįmo 20 km, tai atsiprašau tų sporto šakų fanai. Šiam kartui turbūt tiek, apkalbėjome absoliučiai viską. Geros jums savaitės ir gerų jums olimpinių žaidynių. Likite sveiki. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Kazino. Lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartinėse lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Rytas rodo rezultatus tada, kada jis turėjo savininką, kuris deda pinigus. Tai yra Vainauska. Visi kiti savininkai nelito neįdėjo. Nelito. Kali kalbėti, kad aš ten investavau, dalis vienas iš kito perpirkinio, tai yra 10 000 eurų klausimas. Visi labai skeptiškai galvoja, kad šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Tai šitų planų nedetalizuosiu, nes yra visiškai, nu, tokie netradiciniai planai, kaip šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Man faina, kad tos idėjos jau sklando ir čia, ir galbūt neties kai kurias panaudos, bet pasikartosiu. Jie neturi pagrindinio elemento, jie neturi pinigų. Nu, perleisti už sąžiningą vertę subjektui, kuris pasiruošęs dėti pinigus. Tai yra jų. Galbūt noriu paankstinti tą transformacijos laikotarpį ir pirmą kartą padaryti to, ko dar nėra padaręs nei vienas Europos krepšinio sporto klubas žaidžiantis Eurolygoje. Top Sport lažybos, Top Sport lažybos. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.